Mes turim pokalbį fūroj Indijoj kažkur. Ir kažkurio metu taip paėmė man žlerkas ir taip suėmė. Sako, no wife. Buvau atsukęs į jo veidą kamerą. Tipo, aš turiu visus įrodymus, kas jis pedofilas. Geriausiai dėl mano gyvenime. Kebra, buvo rifo tūsas. Nu, atrodė kaip labai didelis sitkomas. Galim pristatyti jau rašinėjom čia, ponai ir ponės. Čia yra studijoje turime Mindaugą Laskovą, kurio šiuo momentu akių nesimato. Jis negali fiziškai atmerkti akių daugiau, negu dabar yra atmerktas. Pažiūrėk tu, pizdos, dvi pizdos turi vietą akių. Aš galėčiau išpysti tave. Jis ten tiek žvegia, kad jis tokia tokia pažiūrėti. Tu nahui. Aš pagrinai, vat, nu pizda, va čia mano, vat, kaip yra vat, pizdos siaurumas, tai vat, čia mėgstamiausias mano siaurumas. Išpysim jėgį Laskovą. Laskovas, pristatom gal Laskovą, kas per vienas yra toksi. Ja, kas yra Laskovas? Kas yra Mindaugas Laskovas? Aš pasakysiu, kad man jis yra smagus vyrukas turėti šalia, geras hangas, geras vaibas. Geras vaibas. Ja, bet, žinai, dabar žiūri, aš esu daug matęs jo komedijos pasirodymų, kur pasakyti, geras komikas, taip po gerą, dažnai ateina atvirus mikrofonus. Komikas. Ja. Jo, jisai stand-up komikas, taip, pats The Purist. Taip. The Purist, kuris... Jaunėlis komikas, kažkada kažkas... O kada gali vadinti save komiku? Kai važinėjai, padarėjai 40 po pasirodymų, po skirtingus Lietuvos miestus. Jo, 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 tai tu jau žinok, esi. Tu, jo. Tu esi komikas, kuris nedaro kontentą. Va toks yra. Jo, aš Laskovai dabar esu užsibrėžęs tikslą. Čia pradžioj viskas gimė kaip bitas, kaip bairis. Aš kažkada Laskovai pradėjau tiesiog sakyti Laskovai. Čia tada, kai mes tavo gimšį šventėm likti. Ir kada čia dabar? Jo, jo, per gimtadienį. Per gimtadienį. Aš pradėjau jam sakyti Laskovai, aš tave žvaigždė padarysiu. Yeah. Apsižvaigždė. Tu būsi didžiausias, aš tave apšildysiu, aš tu batus vaksuosiu. Aš ir Rolandas Mackevičius tave apšildysiu. Ach, kad dar tu batus vaksuosiu. Ar Rolandas Mackevičius irgi stand-up papisto? Jo, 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 Visi man Emilis pažadėjo trupę su Katleriu, Stonkum, Bartuška, Mackevičium, ir mes taip po 5 pasirodom, ir mus apšildo Justinas Jankevičius, ir Valinskas prieš tai dar su Tapinu daro auksinių protų. Tai Viktorina. Grupė vadinasi tie jokingesni, nes Laskovo mėgstamiausia repo grupė tie geresni. Arba ne, tas jokingiausias ir vienas pas Laskovas. Laskovas. Iš visų žmonių, kurie apšildys Laskovą, yra padarytas veidas vienas Laskovo. Ir aš visko ir pradžių gimė kaip bitas, kad aš taip aš tai padarysiu žvaigždį, na, ahui. Bet dabar jau aš jau man atrodo, kad čia jau nebebitas yra. Aš jam kiekvieną dieną dabar vis pradėjau šitą kartot. Ir vis labiau... Ir kaip tu tai padarysi? Vis labiau taginu šį visur į storį. Dėdu. Aš tada per tavo gimšę, aš tiesiog apsikabinu, padariau storį ir parašiau, prašau sekit šitą žmogų. Tada, karočiai, jis jau tada buvo žiūri laimingas, sako, čia klausimo, čia su jumis judu, čia judesys. Nu, čia negali būti geriau, čia mano geriausia diena gyvenime. Lasko atsisukė, lasko akis jau baigė. Jo, jo, jis tada pasibuvo atvirkščiai, dabar žiūri sumerkus akis, tada buvo baisis sprogusios akis, baisis sprogusios. Negalėjo sumerkti akių, nemirksėjo, nacho. Nemirksėjo. Vas kokį pamatai vakarėlis visą laiką. Aha, vakarėlis. O kodėl tu manęs nekinti? Jo. Aš nevyra, bet čia yra dalykas. Taip, tyša, daisim dar iki šito, toj. Bet jo, yra jisai... Tyša. Tyša, what the fuck. Kaip šūnė, na. Nu, ble. Dar šišinsi galbūt bus, tai tiesiog kelbėsi. Bet aš projektas, jis gali taip elgti su manim. Jisai su projektu taip elgti. Aš projektas, jisai gali taip elgti. Jisai garšo pasiema kartą pabučiai. Laskovas, taip pakeliai oras. Aš nevėluoju šiandien, žinot, ką mačiau. Aš garšva, aš pavadinsiu garšva šiandien, mačiau, kaip garšva taip apsisuko, nusimovė kelnes ir jis sako, viniokė, mylė. Dar klybino. Jo, ir taip šikna raidu. Ei, tu na, tai tu pat, kai iškeri žmogų, gali pradėti pysi per šikną. Čia namie pas mane buvo viskas. Čia namie buvo. Privatu. Bet aš tavę ir gerbė dėl to, Emilį, kad tu niekur nesirodai, kad tu namie visą. jis sako, varam Laskovai, aš to parodysiu, kaip vyrai gyvena. Varas irgi pasiekti. Sako, varam parodysiu, kaip vyrai reikalus tvarkti. Jau ką, tu išsimečiu, kad tu taip ant pečių vieną dieną, kitą į kitą ir vaikščiu po namus. Jo, tada tvarė garšo, nachai. Tik įvėjau pradusiu, ksegos kelių jūtras žmonas. Laskovas, taip sėdė Laskovas. Ant to mano, kur kardio daro, ant to, blėt, bėg tokio, nachai, ant to dviračio atsėda, mina kojytėm, nachai, mes ten su švirkštais vaikštom su garšo, ir Laskovas tiesiog toksai... Jam šau žiauriai geras. Jis sako, niekai nepamatys. Na, adotas į subinę eina. Savo norų žmonės kišai į subinę adotą. Aš gavau dovanų. Aš gavau dovanų. Ponės ir ponai, Mindaugas Laskovas, po pusmečio mes jį vėl pakviesim ir pažiūrėsim, kiek jis padėjo.
Jis bus daug padidėjęs. Jis bus daug padidėjęs. Tu dar vieną projektą. Dar vienas projektas. Dar vieną projektą. Dar vienas projektas. Dabar apsiemė Loskovą, sakau, treniruoja. Ir tada, kai buvo pas tave gimčia tavo, jis nebegalėjo patikti. Aha, jo, jo. Čia geriausia diena mano kaip... Ai, dar sorry, mirė, kiek paaugo followerį po to vieną? Po to? Du šimtai gal, žinok. Daug, čia gerai, sako. Gerai, čia šiais laikais gerai, jo. Nu, nu. Sako, čia geriau negali būt, Nuvarėm vieną mėšą, nakui. Laskovas jau toks, oik tu, nu, čia Bet po... Bet aš Anai mėšai buvau nusepęs man pagrindinis dalykas, kiek žmonių Antanas pažįsta. Aha, jis daug pažįsta. Anai mėšai, jisai tik sveikinas. Taip, sveikinas, sveikinas. Tik sveikinas. Jis ten dirba, ką aš. Prezidentas. Aš jo, nu, bet man reikia visas rankas paspausti, visus kūdikius pabučiuoti. Aš ateinu darželį tas pats, nakui. Vis kiekvienas kūdikis mane žino. Aš su visais, su močiutėm, su seneliais, su šunim, šunys mane pažįsta, šunų prieglaudai. Aš tiesiog priejau prie Antano ir tiesiog Antano reikia, čia tavo miestas, Antano. Ir tada jis sako, negali būti geriau. Sako, negali būti geriau, čia ko geriausia mano diena. Nuėnam į rūkyklą, Katleris. Laskovas, viskas, oi, tu nachui, negaliu. Aš Laskovai vėl kartuoju, sako, čia ta pradžia Laskovai, na, tu būsi žvaigždė, blėt, aš tave padarysiu žvaigždė. Tu kylsi, matai šitą žmogą, Katleris rodo, kas tave apšildys. Aš jam dabar pudrinu, aš jam plaunu smegenis, kad jis žiaurus išpratės pasidarytų visiškai. Aš jam sakau, kad jis geriausias yra, kad jis žvaigždė, kad jis geriausias. Dabar jūties biškį, jūties pakelėtas. Le, aš išpratėjęs, tikrai žinok. Jo, aš dabar prisimėjau, aš jau Janą ir pasveikinau su tais bičiukais, kurie buvo apsirengę kaip kaubojai. Aha. Du kaubojai su rūžava ir mėlina kepūrėm. Buvus. Ir koks toliau žingsnis yra Mindaugo Laskovo? Projektas, jo, kaip, ne? Turi receptą, kaip padaryti populiarių žmogum, kuo greičiau per metus. Paklausti, iš tikrųjų. Aš norėjau paklausti, pavyzdžiui, kaip tu sakai, komikas, bet ne internete, ten kažką ten sakai pradžioj. Kokį kontentą reiktų daryti man? Tik tokose kažką, na, kažką relatable. Reikia jaunimas dar tik tokio. Aš tiesiog, mes su Laskovo galim šokti tiesiog. Okay, o gerai, jeigu Laskovas paimtų stiklinę ir ją pradėtų kramtyti, valgyti ir filmuotų jo, būtų achuja. Ir tada, ir tu jam steroidus eidžiu subnė, kol jis valgė stiklinę. Jis didėja, na, jo. Vies. Ir šika smėlių vėl. Aha. Stiklą valgo šika smėlių. A jo, plas, iš stiklo smėlių? Smėlis, o jis smėlio. Į smėlį darai stiklą. Smėlis stiklą, o bet stiklą į smėlį pisto. Ble, čia šiaip įmanoma, man atrodo, taip yra padaryti. Skrandis, čia milijonai peržiūrų. Čia milijonai peržiūrų. Jo. Arba aš nežinau, aš galiu, ble, ką, kažkur, bet aš norėčiau, kad, žinai, pradžioj pas mane kažką daryti, žinai, po to jau savo, žinai, nenori iš karto išleisti, žinai, jam per daug spaudimo bus. Tai aišku, aišku. Tai pradės. Dabar, pavyzdžiui, kažką filmuojatgi, ne? Ar jis nufilmuoja? Ai, mes dabar turim intervus daryti, reikės daryti, varyti rytoj arba poryt, ne, žinai, rytoj sekmadienis galim pirmadienį. Ai, ten žinias pisit, ne? Čia... Mes jau nufilmavę esam pirmą dalį, čia dabar reikia dar intervus. Bet gatvėje kažką kalbins. Bet ten mus kancelins, nako. Jo, labai blogai, labai blogai. Bet jo, tai ten... Ką, egrų sakot? O, ten, kad pedofilai maladėjas visokis tokį. Prastas metas būtų išleista video. Taip sakykime. Dėl tam tikrų įvykių, kurie vyksta dabar Lietuvoje. Labai būtų prastas metas. Jis išeina tas video, nes mergaitė rūsin, buvo tą į garažą. Taip, nes mes tam video ir apie garažus kalbėjome apie mergaitės. Dar prieš tą įvykį, mes praktiškai nuspėjom. O nebūt, kad sukaukiam ir lėlė tiesiog gerit arba ir pietkinės kalnuoja, čia ne jūsų kartais, nes jeigu ten jūsų... Ne foksi. Bet aš sutriuskis buvau, bet aš sutriuskis filmavus. A jo, jis buvo sutriuskis. Žinot, ką pasikviečiam foksi podcastą? Aš norėjau sakyt, kad reik pasikvies foksi į podcastą, jeigu jis... Bet čia fake, čia nepagrabė mergaitis, čia buvo fake gandas. Kad... Žinau, jo, bet jis kaip kurėjas. Ai, kaip kurėjas, tai jo. Jo. Saugės vyras su gedra maištų. Jis tegul pisa performance pusę valandos. Man penktą rytą atsinti kažkokią paną šitą. Aš. Sako, žiūrėk, man atrodo, jums būtų aktualu aptarti šitą žmogus mergaitę. Gerai, kol mes jį, kol jo, žodžiu, papasakim, įveskim kontekstą. Arba tu įveskio, gal per istoriją išeistum. Kad visi žmonės žino, blėt. Yeah. Maža mergytė pagrobta. Ne, tas tai jo, bet kas yra Foxy? Kas yra Foxy, tai yra transvestitas, saugis vyras, kuris... Nebūtinai transvestitas, gal jis net nėra, gal jis net nejaudina. Gal jis jai tiesiog čia... Menas, artistinė forma kažkokia. Artistinė forma, jo, būdžiauri krypi. Persirenginėja moterim, dedas kaukia kažkokia nachui, turi dachuja manekenų namuose, pasileidžia lazerius, prisistato manekenus, visiems perukus gedras uždeda, sausį dida gedras. Jokios muzikos nieko. Skamba kažką, ką aš daryčiau praktiškai. Čia va Laskova projekt. Skamba, jeigu tu vėl pasilystum vieną alaus gurkšnį atsigertum, jo. Tu po 3 dienų va šitą darytum. Vienas alaus aš jau po 3 dienų. Jo, su pietkeliam. Emilis Foksina. Emilis Foksina.
Darinčių podcastą žystiriam. Ir jo, ir ten nu, labai krypi, na, tikrai ten tos muzikas parengtos, ten tokios, ten net ne muzika, ten tokio ambient sounds. Jo. Porą žiūrėjau, ten toks ambient garsas. Toks... Ir žodžiu, tenais buvo vienas video iš garažo ir žmonės spėliojo, kad gal ta mergaitė yra būtent su tuo vyru. Bet... Ir dabar vien death threatai tenais visu. Jo, visai, kad atvarysi tu į kalėjimą, mes tave išpisim gaidį. Jo, na, visi nu, čia, ar čia yra jam tipo grasinimas, žinai, nu. Ai, kad jis nori... Nu, čia gal gražus gestas yra, nu, bet... A, jo, mes tai išpysim, va. Žiūrėjom, kokia tonacija, čia matai, paskaitai tai prast. Nes gali būti, kad mes tai kur išpysim asilą, žinai, arba... Jo. Išpysim. Neįmanom ir taip. Jau kaip jiem pačiam nekrypia, tipo, man kai tam su namė būna vienam būti jau kažkaip jau reikia įsijungti šiesą dar ką. Čia žmogus turi tiesiog, nu, atrodo, nu, tas kaukės jos disfiguruotas taip, kad atrodo kaip tų visų, kur odą savo užsidavo, na, į Friday, jo, visi Texas Chainsaw. Aš galiu pasakyti, aš esu šitų video fanas, aš žinau visus šitos video YouTube'ai, kokie tik yra. Pats baisiausias, kas matė, tai tie chainai, kur juda oloj ir atrodo, kad prancūziškai kalba su taim. Čia yra vienas labiausiai krypi ir būna tokių krypių, kur visiškai out of context, kur ten piragą valgo japonas, koks nors kambarį ir verkia. Tenais. Nu, taip, žiauriai krypi video. Šitą esu matęs, man atrodo. Jo. Pagau kambą, aš dar labai mažas, man atrodo. Bet žiauriai krypi atrodo iš šono. Jo, jo, man aš skaudžiu. Ir šitas, čia yra didžiausias, na, hui. Ir jeigu iš tikrųjų būtų pagrobęs tą mergaitę, tai čia kosmosas būtų. Blet, jo. Bet toksai, žinai, gal ne, aš spėjau, gal tas nepiktybinis, va, tas, va, foksas, žinai. Ai, ne, šiai, ne, nemanau. Mielas senuolis. Yra, aš mačiau jo be kaukės veidą, nu, toks pagyvenęs vyriškis, bet džiauriai mielas. Jo, kiek jam 5 metų kokie, ne? Jam kokie viršiam yra. Viršiam? Viršiam, jo. Aš sakau, va, paragautum va šitą, už 2 dienų jau pistumės su jo. Eik, tu nech. Jo, jo. Blet. Man įdomi jo gyvenimo istorija šiai būtų. Tipo, jo, kas jam buvo, bet kažkas turėtis, ne, čia normalu. Nes jis žiauriai drąsų Lietuvoje darytų tokį kontentą. Ir, o nėra, kad jį buvo išpysę mažas dėl to daro tokius dalykus. Gali būt, kad jam... Gali būt, čia reiktų specialistų nuomonės. Jo, gali tai. Aš nežinau, nesu ekspertas irgi. Negaliu pasakyti. Matėt, kur parkė dar. Kaip jau nebaisų parkė, man įdomu vaikščiai. Įdomu, kuris gyvena, nacho. Jis įkūra vidury, vidury baltos dienos, kurą krypiu kaukį. Parkė tiesiog kaukį. Ble, aš pamatyčiau, žinok. Karsyklės matos vaikų, nacho. Taip, prasme, dar prieš 10 metų Bernin su grandinėm uždaužė. Jo. Dabar toksai bičiukas, jo. Viskas gerai. Pamatė, Bernin, nacho, suplakė su grandinėm. Jo. O per 10 metų, karo, viskas. Bet, žinok, aš sukčiau į kitą pusę. Jeigu tik kito tilto gale ateina šlubuojantis su pėtkelnim vyras, toksai... su ta kaukė balta, tos akis vieną čia, kitą čia. Viskas, apsisuko ir toks, ne, ačiū. Nu, ble, bet jeigu esi su keturiais draugelis, jis žiauriai, žiauriai, stipriai kadu prirūkėt. Nu, spaiso žiauriai prirūkėt ir pamatot. O jeigu jis iš jėgų pradeda bėgti, tai keturis. Man atrodo, kad išgazdintų... Bet zombi greit nebėga, zombi greit nebėga. Keturis ambalus išgazdintų, jeigu iš jėgų jos bėg pradėtų su pasitikėjimu. Ir juoktųsi... Ir tiesiog bėga. Kas? Bet ką išgazdintų? Ble, aš tai neįsigašiu, man. Neįsigazdam tokio, tu jokauji. Ateik. Turit kaukę kokią nors, aš to padaryčiau dabar. Laskojom išdėčiau. Nu. Ateik, na, aš sakyčiau, blė. Jis bėgtų į mane, aš tiesiog, aš pyšiu jam į snukį. Supranti, įsibėgtų mane, man net bankės nereiktų. Man net bankės nereiktų. Įsibėgtų mane bankę, na, įsibėgtų. Bum! Kojas į viršų, na, ahui, užvirma viršaus, atsižengiu galvą ir vynioju tą kaukę. Kol jo veidas vynioju tą kaukę, na, vynioju. Pizda, krumpli, prasipisau krumpli. Viską, suka į vaną. Nu va, mama, tai baisi, nesukontroliuojama, neprognozuojamas padaras. Wow. Ne, nu dabar žinai, kai iš niekur nieko išlindo, tai blėt negaliu, žinai. Nu tai taip ir būtų, tave bėgtų iš niekur. Aš iš toli, matau, aš matau. Nu tiesiog pasistotų, kaip jis. Aš matau iš toli, blėt, žiūrėk, krūjai, na, iki krūjų atpisau, na. Vaizduojama žmogiu. Transvestyti iki krūjų atpisau. Per supinę ar per krumplį? Ne, krumplis, krumplis, na. Ne, man savas patinka, jisai krumplis. Bet sėdi, žiūri į Emilį ir toksai, oi, tu, na, okay. Man nuošičiai baisu buvo jau. Tau nebe tripas jo, ką tik ne, buvo. Ne, jau, aš, man siubinga buvo klausyti tiesiog. Aš išsigandau. Bet tu matėjus kojas video? Biškai kelis, bet aš nedaug, nes man baisu žiūrėjau ir buvo. Ką, nepažiūrėjai visų 50, tik kelis? Ne, vieną gal tik tais mačiau.
Aš visus peržiūrėjau. Reikia visus, ne visus peržiūrėjai. Bet jis ten žiauriai nupisa per 2 mėnesius, jis piso žiauriai daug kontentą. Tipo. Labai jau 20. Labai keisa, kad tas suaktyvėjimas. Nu ir išvadas irgi pasidarai, tipo, yeah. tu rinko apie PEM peržiūrų, darydamas savo šitą dalyką, o dabar... aš tiesiog galvoju, kad aš turiu potencialą tokį būt. Nes jeigu jį išpiso, aš žiauriai arti buvau, tipo, gal ne tiek. Turėjai, kas buvo tau? Nu, tada tai Indijoje. Kūrai ten uždarė mane. Jo. Čia per hiparkus pasakoja, bet galim jo aptarti šitą visą dalyką, kad jo, nu, man tai baisi situacija labai atrodė, kaip tu ten atsidūrėjai. Žiauvyris pirmą kartą girdėjus, jis nėra girdėjęs. Tu nežinojai, kad jį radiją išdė. Aš žinau, kad buvo incidentas, kažkoksai Indijos incidentas. Čia kur sugedo... Ne, Laskovo, kad su Indais Laskovo. Sugedo tuktukas ir kad sutaisyti vienam reikėjo važiuoti su kažkokiu furisto, ne... Ne, ten buvo, kračio, tokia situacija, kad mes žiauriai vėlavom, nes mums žiauriai gedo ir mes nuo vieno miesto nusprendėm, kad tipo krausime fūrą tam, kad pavežtų iki kito miesto. Ir mes, Indijos, tipo, žmonėm kontekstas. Indijoje viskas. Nes mes nespėsim tiesiog. Ir mes tipo nuvarėm, pakrovėm tipo tos tuktukus ir mes tipo vakarą prieš kalbėjom, kad būtų tipo zaibys žinot, kur tie tuktukai yra. Ir kad būtų zaibys, jeigu kažkas varytų kartu, žinai. Mhm. Nes AirTag'o neįmesi tenais, nes jis nėra tiesiog iPhone'u ir nes nematys tiesiog tu. Ne, ten su savo, tai skurą keptuvim. Bet čia pirma klaida, nevažiuok iš šalį, kur iPhone'u nėra. Ir įlipai į tą fūrą. Jo, ir aš pagalvojau, kad jokinga būtų. Ir tiesiog, nu, tipo, aš prisirinkčiau kažkokių įspūdžių ir galbūt taip, taip. Tipo, nuotekį ir kažkokią materialą. Ir, tipo, gautasi geras kontentas, tipo, jeigu varyčiau. Ir aš variau. Ir mes davažiavome kitos fūros, tipo, įlipom į fūrą, ten pavažiavom gal 14 km ir sustojom už miesto. Kažkokiam parkiui. Kaimuose, kur belekai baisų Indijai, nes nu, ten jokios civilizacijos jo, nėra. Jo, visiškai. Ir, tipo, ir aš vienas esu, visiškai vienas. Turiu telefoną, kompą ir GoPro. Ir visiškai vienas esu. Tai tiesiog gerai priežastys nužudyti tave, viską pasiimti. Jo, jo. Nes tai nepiktybiniai. Nes buvo taip, tipo, kad, nu, tarkim, yra padėtas mano telefonas ir, tipo, furisas pasiėmė telefoną. How much? Ir klausinėjo, tipo, visų dalykų. Pasiema kamerą, ten pasiema, tipo, kuprinė tiesiog pasiema, karašio klauso kuprinė, ir tipo, traukia dagitas ir sako, how much, karašio. Apie kiekvieną dalyką. Ir tipo, mėgojomės tam parkingė, atsikėlėm ryte ir tiesiog stovėm ten. Belenkaip karšta, ten jokios kondiškės nėra. Tiesiog viškai negalėjau mėgoti, aš, nes tipo, tas indus, tipo, furisas pardė dar visą laiką. Mane ten kišo veidą, kojos man karočiai, ten trynė. Žiauriai baisu. Man žiauriai baisu buvo. Aš viškai panikai. Ir tas iš šūdurmi žalų kybiras dar šiandien. Jo, ir aš ant šūdurmi žalų kybiras, tiesiog kojos. Žiauriai baisu man buvo, veliškai baisu, ir karočiai, ir ten visiškai nemiegojau, ir atsikėliau kažkada ryte, ir, nu, tipo, visiškai vos neapsivirkiau, kur, tipo, įsvingiau telefoną, ir, tipo, mama parašė su gimtadieniu, ir aš, eik, na. Ir tu žiauriai pas mamą nori. Dar. Jo, jo, ir, nu, tipo, nes žiauriai sunku iš tikro buvo tenais, ir jau, tipo, ilgstės vis tiek, žinai, tipo, namų, ir ten karočia gimtadienis, blablabla. Išjungiau telefoną, karočią galvoju, tiesiog taupysiu visą elektrą, kiek turiu. Ir tiesiog sėdėjau ir kažkada, tipo, tas vairuotojas pasikvietė furistas, tipo, kitą draugelį iš kitos fūros. Jie atvarė, mes ten žiūrėjom indišką žinias trysę. Ir tada, karočią, mes kaip ir bandėm, tipo, susikalbėt, bet jie viškai nešneka angliškai. Ir jie manęs kažko klausė ir aš nežinau, ką atsakyti, viškai neįsivaizduoju, ką atsakyti. Ir, nu, tipo, ir kažkada užpisau aš jam ir jie išvarė pas tą draugelį, tipo, į fūrą. Ir aš vienas likau ir pradėjo vaikščioti ten kažkas. Ir lipo į fūrą, tipo, stovė prie fūros, tipo, senis. Ir, tipo, šneko su manim angliškai. Pizda, galvo. Bet tas to fūra ne to senė. Ne, čia lempinis senis. No. Tipo, stovė, tipo, prie fūros, atsidaręs duris ir šneko su manim angliškai. Aš negalėjau patikėti, kad taip gali būti. Bet jisai nelipa į fūrą. Nelipa. Stovė šalia. Ir kai čia kažkurio metu, tipo, jis klausė, sako, kur vairuotojas, tipo, tavo fūros. Ir sakau, pas draugelė, sako, tipo, kitoj fūrai. Jisai nuvarė, atvarė su vairuotojai, žinai, tipo, atvarė vairuotojas. Rodai tave, sako, how much? Ir aš kaip supratau, tipo, jisai klausė, ar gali įlipti fūrą, žinai. Aha. Ir, tipo, jo, tipo, gali. Ir jie dabar, tipo, vairuotojas ir tas parkingo prižiūrėtas po to, išsiaiškinau, tipo, įlipo į fūrą ir mes tiesiog sėdėm vėl trysę, žinai, tipo. Pala, tu per vidurį į šoną? Ne, aš ant savo šūdurimi žalų kyvirą, per vidurį vairuotojas ir, tipo, vairuotojas sėdynį tas parkingo prižiūrėtas.
Ir tiesiog, tipo, ir dabar mes galim susišnekėti jau, nes tas parkingo prižiūrėtojas, žinai, tipo, kalba angliškai, jisai gali išversti man, tipo, vairuotojo klausimus, plus dar duoda savo klausimų, ir mes turim pokalbį, žinai. Ir žiūrėjau, kujenai, man geriausia dovana buvo gimtadienį, žinai. Pizdai, aš vahui, tiesiog sėdžiu, mes turim pokalbį, fūroj, Indijoj, kažkur, žinai. Žiūrėjau, kietai buvo. Ir kažkurio metu, tipo, tam vairuotojai vėl užpiso, žinai, nes mes dviesias su to parkingo prižiūrėtojai pradėjom, žinai, tipo, kalbėti, nu, ryšiu tiesiog pagavom. Ir tas parkingo prižiūrėtojas kažkada jam, tai yra vairuotojas, kurio čia jam kažkada vėl užpiso ir jis vėl grįžo pas rugelį į tą fūrą ir mes likom dviesias su to parkingo prižiūrėtojai. Ir man viškai jau baisu, yra, nu, taip, lyg dviesia. Aš užtikrinti... Ko tu bėjai, ko tu bėjai? Aš užtikrintiesnis. Jau tai vaiba kažkokį keista. Kodėl... Tu esi dviesia su kitu buvo... vyru. Tu esi dviesia su kitu vyru. Du vyrai sėdi fūrai, kažkai keista. Ar intuicija, kada pajauti intuiciją, pilve keista jausma, nes jau prieš dedant ranką ant tavęs, kai jis ten čiupinėjo. Jo, jo, ir aš sakau, nu, tipo, nes... į galą biškį tokie jau asmeniniai klausimai prasidėjo, žinai. Ai, tai kalbėjom ten tipo apie, apie, ten, apie Lietuvą, jo, žinai. Tipo, small iš, penis, tai, big penis, yes. jis kažkurio metu patėjo. Šiaip visiškai neimtų akcentą, bet labai jokinga, kad tokia biškis. Šiaip, kad čia labai... Jis small penis, big penis. We Indians, small penis, wide, big, yes. Yes, big. O jie turi tą, jisai visi kalba to punjabi akcentu, o galvoj, kam tiek vaikimą ar Jo. Ai, tu, kaip jokinga, pizdašim. jo, žiūrė, jokinga. Nes mes, pavyzdžiui, sutikom tokį bachūrą, kuris žiūrė, kietas buvo, jis belinkiek dalykų mums padėjo, tipo, žiūrė daug pagelbėjo, žiūrė daug siderino. Jisai visą laiką, tipo, duodavo kažkino numerį, jeigu kažko reikia mum. Ir, tipo, tai yra davę savo numerį, kad, tipo, kad kai mes važiuosim, jeigu reikės kažką suderinti, tipo, kad jam paskambinti ir būtinai, tipo, per FaceTime ir jis sutvarkys reikalą, žinai. ir, tipo, toks, iš, nu, iš pažiūros, kas, tipo, nutvirtus toks indas, žinai, tipo, Ir tiesiog, tipo, paskambinė ir jis, nu, vis tiek kalba taip pat, žinai, tipo, su savo to indiško kalba, ta indiška kalba ir jo, ir jokinga. Čia galvojau, kad karačio pradėsiu indiškai, tipo, pavaizduosiu jį, bet tada supratau, kad nesugebėsiu. Okay, supratau. Gerai, neatsiprašnėklas, ko, viskas normaliai. Gerai, viskas, gerai. Gerai, berniukas, toliau papasako, kas buvo. Jo, Ir kruoši iš to... Ar tu čia prodiuserį? Ką? Čia prodiuserio rolį. Labai labai pažeidžiamai pozicijas. Į paską, pirei, galimai vos ne, kai buvo išdeipintas, aš naudosiu tą pažeidžiamumą. Aš dabar berniukų pradėsiu. Ok. Berniukas pasko. Bra. Jo, ir... Ir sakau, kažkurio metu tipo išėtas vairuotojas ir jis žiūri asmeninius klausimus pradėjo žinėti. Jis pradėjo ten, pavyzdžiui, paskutinis klausimas buvo, tipo, sako, do you have a wife? Jo. Kas... Nes jeigu būtum vedęs, tai nelys, žinai. Džentelmenas. Ne, iš tikrųjų, tai kad, tipo, jis jau turėtų žmoną. Tai tipo, ant tiek, kad jis nuo 12 metų jau pradėjo pystis tarpusavę. Tai tipo, jeigu tu neturi žmonos, tai ką čia? Tai pidarasus. Jo, jo. Jis laisvas pidarasus. Jo. Taip. Čia buvo double sided question. Jisai taip paklausė gay. Čia taip pat paklausė gay. Indijai tavęs paklausė, do you have a wife? Lietuvoj prie tavęs prieina bachūras pidarasus. Tenais do you have a wife? Jo, geras pointas. Jo, labai gudri čia. Aha, toliau ir ką pasakytų jam? Ir sakau, tipo, ir sakau, no, ir tipo, ir truputį pasitraukiam nuo jo, pasislinkau. Aš jūs įsivaizduoju. No. Nes jisai paklausė, ar tu gėjus, o ne? Ir jisai toksai, ne, nežinau, gal aš gėjus, gal ne. Glaskovo šortus, taip. Turi žmoną? Ne, neturiu. Tai ten per triusiks. Bet nenumau. Bet ten kiek dvigubi standartai, kad mes galim pakviešti bachūrą, kurį praktiškai išreipino ir dachuje prikolinti apie tai. Tai šiekingai, čia šlapėlo bitas, kad kai bachūras reipino, sakai, taip yra. Just walk it off, jo. Ką tu įslapinai? Ką žinau, you have vibe, yeah. Viskas, nakui. Pažvengi, nakui, pamiršti. Pakeistę pažvengi prieš visą Lietuvą su draugė. Norėjai istorijos, ne? Geriausia istorija, gavai. You have wife. No, viskas. Nu, kas Tarka toliau. Lašės, tai kas toliau? Jo. Ir tada sakiau, kad neturi. Ir tada jisai, tipo, jau darė tą ražymosi manevrą. Bet man patinka, jis įsietopina sceną, taip labai romančiai užtį, padėjo ragelį tik toką pajungę, toks, žinai. Jo. Ir tu vėlį pasiėmė užtį, tokį pisų. Ir pradėjo ražytis. Taip. Jo, ir kadangi aš buvau pasislinkęs nuo jo, tipo, per tolį, jisai taip, tipo, taip paėmė man žleškas ir taip suėmė. Sako, neįmą dabar jį gali. Sako, no wife. Ai, tu, mahi.
Ir tu viską dokumentavai, tu filmavai, kas žiūriausiai yra, yra video, tu filmavai, tai o jisai jautė, kad tu slapta filmuoji, va taip ir panašiai. Seni, aš buvau atsukęs į jo veidą kamerą, tipo, aš turiu visus įrodymus, kas yra pedofilas, aš visus įrodymus turiu, visus. Ir jis nieko neklausė, why the camera, yes? Ne, seni, jisai žiūri jam įdomu, jam įdomu. Ai, tu žiūrėk, gerai, jisai paklausė, ar tu esi gėjus, tu pasakai ne, padarai taip, jis tau paėmė už kojas ir tu pradėjai filmuoti. O, čia tai... Ne, karoči, aš buvau tiesiog taip, aš taip biškai išsitiesęs buvau. Ir aš tiesiog laikiau telefoną rankose. Laikiau telefoną rankose, nes aš bijau, kad tiesiog paimsis tą telefoną, nes aš kuruoju prieš tai tikrinu tos daiktus, aš galvau, kad ir jisai tikrins. Ir tiesiog laikiau telefoną. Ir jisai man pjusiu už leškos. Ir aš galvoju, karoči, pirmas dalykas, ką padarau, taip, kad parašiau taip, Lastauskui, kad mane to išprievartaus, kad taip, man pizda. Ir tada taip, ir tada galvoju, ble, jeigu išgyvensiu, taip, reikia čia, vis tiek turėjo tokią medžiagą. jeigu dar, nu, čia projektas buvo. Žinai, kas yra dar, kai tu esi tokioj situacijai, aišku, siubinga situacija, niekam nelinkėčiau atsidurti. Da. Toks jokais, bet tikrai nemalonu, čia būtų sėdėjęs. Aš tai kaip yra, man atrodo, žiūri situaciją, bet tu pajokau ir aš toks, ai ne, čia nieko tokia. Ir tai jisai vėl pasako ir toksai. Taip, bet supranti, kas yra, šiekis dabar pradėjo Lastauską rašyti, bet supranti, aš žinau, kad jeigu aš būčiau tokiai situacijai ir rašyčiau va, Antoškį arba Patarako į grupę parašyčiau, ne, nu jis tikrai, blėt, negalvotumėt, kad čia rimtis tokia. Aš šiandien dabar parašau antrą nakties, ei, hebra, ką daryt, mane to išpis, man. Mane pideras padarys. A ką jūs man padėtumėt, gal ką jūs rašytumėt? Na tikrai nerašytumėt, o toj būsiu. Bet supranti, kas yra, bet tipo, aš parašiau tas žinutės ir nu, tipo, jisai man tipo, pradėjo atrašinėt, kad tipo, nesvaikit, žinai, tipo, jie tiesiog tipo, artimi, nu, tipo, nu, visi indai tipo, jie liečiasi, ten pavyzdžiui, berniukai rankom suskabino vaikto. nu, tipo, nu, jie žiauri, nu, tipo, tikrai liečiasi. Taip, taip, taip. Bet jisai dar nematė, kas buvo, žinai. Ir aš jam tada, tipo, rašau net, tipo, kad pizda man iš tikrųjų. Ir tada pradėjau siūs videkus, tos, tipo, ką nufilmavau. Ir tada parašė, kad, nu, dabar jau melskis. tiesiog rašo rimtai, bandyk melsis, tiesiog, tipo, kalbėk, tipo, dievų, tiesiog, tipo, kad jie galvotų, kad, tipo, kad dievą, tipo, šaukit ten kažką. Dievą ir apsišyki kelnes, dėl to viso pikto. Tu bėgai? Nebėgai iš tavęs? Ne, seni, aš panikui buvau, nes... Šokas, nesitikė tokio dalyko. Jo, pirmas yra, tipo, šokas, antras dalykas, mano galvoj visą laiką, tipo, buvo mintis, kad jeigu yra vienas indas, jo aplinkui šimtai yra tiesiog. Ne, šimtai milijonų. Bet kur tu nepasislėpsi toksai tokiai vietai. Mes autostradai naktį, šiojus sustodom ir tenais ateidavo 13 žmonių. Toks, tu esi, kiek indijų gyventų yra? Milijardas vienas. Milijardas, tai tarkim... Ne, gal vienas, keturi. Tai tarkim... Vienas, trys maksimum. Nu, gerai, tarkim 500 milijonų vyrų yra. Ir čia yra dabar mieste palaidas no wife, nacho. Jo 500 milijonai norės, bro. Aš šiaip įtariu, kad jis gal net nebuvo gėjus, bet ten yra, nu, taip sudėvinama ta balta oda, kad jam būtų gera istorija, vien, kad jisai net su bachūru pasipėdė. Jo, nu, čia yra garbinga. Jo, manęs vienas tėvas prašė, kad aš jo vaiką paliesčiau. Va. Nu, tu dievas, jis buvo. Jau, visiškai. Aš ėjau ir liečiau vaikus tiesiog. Ir jie visi žiauri laimingi buvo. Wow. Eik, tu, na, kaip norėčiau ten vadinti. Nu, jisai pasakoja, kad lietė baltodį su ta ranka, kiek jisai tam tą palėtė. Bet taigi, dachujėtų baltodžių ten esi. Bet jie kaimuose ne, čia žinai, jo, giliau. Kaimuose ne, mes tipo per visiškas ten tipo pašiūrės važiavome. Pala, skovai, ką tu man aiškini, jeigu tarkim pavyzdį paimkim, toksai kaip aš, nuvažiuotų į Indiją, aš ten būčiau dievas? O tipo, jis tokia didelė stota, rimtai galbūt. Seniai, jisai, pavyzdžiui, prie Lastausko tiek žmonių fotkinos. Eik, tu, na, su Lastausku tiek fotkinos. Nes didelis vyras. Nes jis didelis, jis milžinas, baltas, milžinas, sniego žmogus, tiesiog. Mums reikia visti. Ir pasirifo tūsas, tiesiog vis laikas. Na, mūsų pakvietė, tipo, į gimtadienį kažkokį Indijoje, tipo, kai buvom ten Delį, ir, karočiai, ten toks gimtadienis buvo, kad jo rūpijos ant žemės ten mėtė. Aš pysim į Indiją, karočiai, kitas tripas bus į Albaniją, į Indiją pysim. Ir visi pasidarysim pamaikę no wife, na. Įvarysim į parkovkį. Blet, jokauji, rifas. Dvitaškis, no wife. Eisi ir tiesiog... No wife in India. No wife in India. Eik, tu nakas geras. Basom vaikščiasi. Ne, blogai ten basom vaikščiasi. Su baltais rūpais basom. Ne, lygos, iškart lygos. Tai prasme, aš išvažiuosiu iš Indijos, aš kaip mane taip padarys, kaip statula, išpils mane. Vaška, jo. Ja. Bet prasme, tavęs pils vašką.
No wife, Maikė, šviečia. Kas tą padarys, na, iš tavęs. A gerai, kaip tu ištrukai iš tenais? Taip nesuprotai. Karočia, nu, bre, jisai ten, sakau, ten kur lėtė, ten kur glostė mane, ten bandė kišt rankas su šortu. Ir aš vis traukiaus nuo jo, vis traukiaus ir vis bandžiau tipo parodyti, kad man žiauriai nepatinka. Ir man žiauriai nejau. Nedaryk, taip maldauju. Aš paskutinės tris dienas gyvenu iš to nuo ryto iki vakaro. Dabar jis tau taip daro. Nes kai važiuoju visą laiką, aš atvažiavau jo paimt du kartus papildžimą. Pasakai, prie kur pimpalą buvau įsitraukęs ant smaukės, užsmaukytą pimpalą, prie kur įsitraukiu, vidurį gatvės, kur? Prie kokios vietos? Prie užsienio reikalų ministerijos. Aš tai nesakai, kad įsitraukim pimpalą. Stajakų, raga. Sakau, laskovimą pilno stajakas. Ir išsitraukė, ir rodo vyvytis. Eik, tu nakui. Prie užsienio reikalų ministerijos. CŽV mūsų, prie mūsų CŽV vaikščiai. Iškiausiasi vieta. Aš pamenu, mes kažkada mašiną įvažiavom, turinam, visi susipykom, ir irgi Emilis esu, man pilno reikso nakui, man sočia birko yra nakui. Bet jisai tave tai pratina prie analinio sekso, man. Bet jisai visiškai nejaučia jokių ribų, visiškai ne, man mama paskambino, aš pakalbėjau su mama, jisai kažką mamai pasakė, mama pažvengė iš jo, į papadėjau ragelį, ble, pilnai stovi laskos, sako. Na, balso, mamos. Žiauris seksualus balsas jo mamos, linkėjimai. Tikrai žiūrės tavo mamą, atsiprašau, nu, ponė, nenori, kaip sakant, čia, nu, čia kaip ir jums pagyrimas, aišku. Kaip ir pagyrimas, aišku, vis tiek, žinai, kad tokie dalykai vyksta su mano kūnu, jūsų balsai išgirdės. Vienas seksualesnių balsų, žinokit, kokias girdės. Ir, nu... Kinga Valinskė nėra, ko, mama? Tikrai labai seksualus balsas. Koks vardas mamas? Pohai. Susirasi vis tiek. Susirasi. Padarysiu atstumą, Tinder. Kur ta ferma tavo tėvų, blėt, yra? Padarysiu 105 kilo atstumą, gal surasi. Nu, kas... Šiaip atsiprašau jo, atsiprašau, mamas, blėmas. Ir kaip pabėgai, sorry, blėt, čia nutrukom vėl. Jo, karočia, ir, nu, žodžiu, aš ten traukiu. Pradėk, gal manėjai tave ranką su šortu. Kažkurio metu, tipo, atvarė vairuotojas, žinai, tipo, iki fūros kažko pasimt. Ir atvarė vairuotojas, ir jisai, tipo, kai išgirdo, kad ateina, tipo, pis patraukė ranką, tiesiog, žinai, patraukė ranką, atvarė vairuotojas. Ten kažką tipo susieškojo, nunešė tipo vėl karočio tam draugelį, grįžo ir tipo pisų į spalniką miegot. Ir tipo kažkurio metu tipo jam paskambino jo menedžeris. Ir tipo tas menedžeris tipo paprašė, kad pakalbėtų su tuo parkingo prižiūrėtoju. Ir jie kažkas pabazarino. Tada tipo atidavė atgal vairuotojui, kažką pasakė vairuotojui. Vairuotojas atėjo pas mane, padavė ragelį man. Ir tipo Ir menedžeris pradėjo sakyti man, tipo, kad mes tipo, vežam tik siuntas, ne žmonės, tipo, ir tau reikia, kiek įmanoma, greičiau dink dabar. Ai, suna. Tipo, turi išeiti, sak, žinai, tipo, dabar iš fūros. Tipo, negali likti, žinai. Čia nes nedavė pis, manai, dėl to? Pas parkingo, jo, nu, tipo... Tave, kad, tipo, ai, lėvas šitas kurva, nes nekručia. Nu, ble, nu, tipo, aš net norėčiau sakyti dėl to, kad nedaviau pis. Bet aš galvoju, tipo, kad tas parkingo prižiūrėtas, tipo, skundėsi, žinai, tipo, kad žmogus yra, žinai. Aha. Nes jisai turėjo tokią knygą, tokį registrą, kur buvo kiekviena fūra, numerį, tipo, vairuotojas, vadovas ir vadovo numeris. Ir jisai, nu, tipo, tie indai, nu, jie nesusisiektų su to, žinai, tipo, menedžeriu, žinai, tipo, nes hierarchijai tiesiog, žinai, tipo, nesaina. Ir tipo, parkingo prižiūrėtas galvoju, kad galėjo tiesiog paskambinti supykęs ant manęs ir, tipo, išvarė. Tai tuo pačiu laiku tiesiog toks timingas. Gavosi, kad kaip, nu... Tipo, atėjo vairuotojas, kračia, tas vairuotojas biški po to pasėdėjo, žinai, tipo, ir tas parkingų prižiūrėtas gal pamatė, kad neduosiu pist, kaip čia pasakysi. Jo, gerai, ir tu išlipi iš fūros, kaip tu grįžti atgal vidury kaimų? Nebuvo ryšio nieko, tai aš tiesiog ten bėgau per viadukus, per aukstratas. Ai, tu bėgai tiesiog? Bėgai? Bėgai? Nu, jie, bet štai, ką darai, žiūrėk, tave ką tik bandė išpist. Ką tu darai, tu bėgai, tiesiog, tu nesvarbu kur, svarbu bėgai. Tu bėgi ir nesustoji. Bėgi ir prisipriši. Ne, palauk, ne, tu bėgi ir tu esi balto odis. No, dėl to ir bėgi, tu bėgi, kol baltų žmonės pradėsi matyti. Bet tai ne, bet tai jisai turėtų atrodyti kaip dievas. Jo, ir turėtų vis po 10 indų prisidėti ir pasižiūrėt daug. Aš per vieną, aš taip perbėgau per vieną tipo autostradą, keturis josas prabėgau per tvorą, ten per šoką prabėgau autostradą ir tipo kitoje autostrados pusėje mentai buvo.
policininkai. Ir mane stabdo policininkai ir galvoju, pizda mano barbus. Ir mane sustabdė, sako, foto, foto. Eik tu, nahai. Tave peškom autostradui nufotkino foto. Forrest Gump. Ir mes susifotkinam ir aš tiesiog toliau bėgu. Eik tu, nahai. Palauk, tu neprašyjau pagalbas? Ne, aš bijojau seniai. Nu, ką susikės, no wife, no wife. Išpismentai, blė. Taip, man, tai sustabdė policija. Ir tu ką tik bėgai nuo privertautoje ir tada tave sustabdė ir tu sakai, okei, tai bijojau. Ir toliau? Seniai, jie keturi buvo. Aš bijojau, seniai, aš nieko norėjau. Aš bijojau tiesiog. Pareigūnai keturi buvo. Jo. Jie po keturis važinėjo. Nu, aš nežinau. Tu šiandien specialią operaciją. Aš nežinau. Sustabdė specialią operaciją. Gali būt. Bet aš tiesiog bijau ir bėgau toliau. Ir tada kažkurio metu pagavau ryšį ir tada įsikvičiau Uberį. Ir tada Uberį pervežė iki. Nu, atkrašė, gal 2.5 valandos aš tokio moja kelionė. Ir čia pilna pirma tavo tokia tolima kelionė? Ne. Ta prasme, jis yra buvęs Panevėžį, Vilnių ir Indiją, dabar Mumbai. Grįžti kada nors į Indiją. Aš norėčiau grįžti, nu, tipo, mum nepaėjo, tipo, pervažiuoti. Norėtum pakartot. Nepadarėm, tipo, to, kur iš tikrųjų manėm. Ir žiauri norėčiau grįžti tik tam, kad iš tikrųjų pervažiuoti. Tipo, žiauri fainai, iš tikrųjų būtų žiauri kietai, nes man atrodo, nu, tipo, kietas nuotykis iš tikrųjų yra. Nes dabar eina šitie video, Mikaitis kelia, jos žiūrėjau. Jo, šiaip pažiūrėjau geriau. Gerai. Bliau, aš čia pindė, nu, aš tikės Albanijai bus panašiai. Ble, nebus ten taip. Nebus taip žiauri. Niekas mumis nesifotkins, mes ten būsim dugnas. Nu gerai. Dar gurasi atvažiavo. Bet kažką apsigalvosi. Bet būsim relatable. Jo, o mes ten čia labiau negu, čia virš relatable. mes dugnas, mes ten nemėgstamiausi žmonės būsim. Jo. Ne, aš kaip tik įdomėjausi, kad... Mėgsta jie baltoji? Kaimuose, jo, kaimuose mėgsta. Taip pysim į kaimus. Ten, kur ko mažiau mato. Aš noriu pasifotkinti. Bet reikia peršom scenarijų. Peršim, perbukinam, hatas varom į kaimus. Ba, reikia į kaimus, aš noriu pasifotkinti būtinai. Aikingas epizodas būtų, kur mes tiesiog fotkinas. Taip, atvarė žvaigždės, nachai, Albanija. Baltodži. Šiaip galim jį merčių, pat savo merčių padalyti Taip. Jiems. Rifo, nachai, duoti maikį. Įrašyt kaime epizodą. Kaime epizodą podcastą. Kur tūkstantis žmonių klausos mūsų. Gyva? Jo, miesto haliai? Jo, live Rifa. Ten yra kelias 10 000 bunkerių, visur, kur eisim, turės būti bunkeriai. Jo. Ten prie miesto kartuvių galėtume įrašyti podcastą, ten jie kartuvės turi. Ir visą laiką trysia taip apsiniojęs, štai sėdėtume. Šiaip jo reiks bunkerį rašyti podcastą. Nes jis 80 metais buvo diktatorius ir jisai žiauri išsigando, kad ateis atims iš jo žemės ten. Ir jisai tiesiog piso visą ekonomiką, visus resursus į bunkerius po visą valstybę, po visą Albaniją. Tai kai mes varysim, bus visur bunkeriai tokias kepurytas, į kurias gali. Kaip noriu, nesu bunkerį buvęs. O tu visą rysą čia darai? Ne visą researchą, aš pažiūrėjau kelis idėją, reik biškį pasidomėti, nes mes jau už porą savaičių varysim, tai reik biškį. Blia, jums reik paskaityti, ne, apie Albaniją kažką. Kažką, jo, būtų gerai pasidomėti. Jo, aš žinau, kad ten... Aš blind noriu varyti, man nieko neskaityti. Gerai, aš dabar blind. Aš žinau, kad tenais 90-aisiais buvo nesveika piramidė, vien didžiausių piramidžių Europai ir, tipo, sugriuvo ekonomiką, kai buvo tas atsistatymas. Labiausiai disintegruota valstybė Europai. Ten kaip Šiaurės Korėja buvo, tai pasakoja. Jo, jo, ten 7-8 dar žiauriai. Nu, kur aš ten? Gerai, aš noriu blind speedruną darysiu, blind runą. Nenoriu nieko žinoti, aklai varau nachui, nei kultūros, nieko negalim jiems sakyti nachui. Gerai. Pizdėt. Smagu. Nu, įdomi to, ta istorija, iš tikrųjų, ir dokumentuota, ir... o tai gavai rimtai traumą, jeigu taip atsigrėžiant atgal, nu, tikrai labai stresinė situacija, ir yra, dar kitai paklausiu, ar patektų į tavo top 3 baisiausių momentų gyvenime? Ble, jo. Labai lengvai. Nu, nemalonu, tiesiog nemalonu. Nes... Ne, nu, tai faktas nežinomybė aplinkui. Kad kaip tu Panevėžį, nieks neprieina žmonės, nepaklausinė, kaip tu ten? Ne, labai dažnai aš būdinu Panevėžį. Ir aš tiesiog nuvarau, susitinku ten su vienu draugu, išgirėlaus ir varau atgal. O darbė kolegas nepaklausė? No wife, nepradėjo eit bairį kolektyvę ten. Arba ir šeima, kaip tevai žiauri išsigando, kaip parodė. Samoji laiku, jie turbūt matė šitą, ne? Nėra biški per žiaurų? Ne, aš tai mamai, ne, aš tiesiog netrašiau mamai. Ne, jinai nebuvo close, aš buvau close friendsuose tuose Lastausko, aš mačiau visą. Ne, nebuvo, bet aš tada netrašinėjau mamai tiesiog, mano pusės ir irgi buvo, tai mano pusės ir pradėjo man rašinėti, ar aš dar gyvas. Ten, ir
Bet aš niekam netrašiau tada, nes tiesiog... Kad dar daugiau stres. Išpratėtų šeimai, suizduok, tu pamatai, kaip tavo sūnų jo tenais liečia esamuoju laiku. Va dabar tik aplaudino story. O ką, ką mano jo sūnelis daro, žinai? Ką mano skaviukas daro? Jo. Bet aš po to nusinčiu mamą ir mamą kažką atrašė. Aš, man atrodo, biškiu pažvengiau, gal net toj galiu pabandyti surasti. Da, jis surast. Prečio. Įsivaizduokite, jeigu pana atsidurtų. Nu, panai vapšė pizda būtų. Kaip tenai su moterimi elgtis balta, va tokia sakai moteris. Žinai, kas jį, nu jo. Moterį biški baisiau, nes moteris dar nėra tokia. Negali pabėgti. Jo, pastumt, dar, tipo, pabėgt. Jis gal ir sunkesnis, dėsim, bet vis tiek, žinai, vyrai daugiau šiek tiek šansų duotum. Jeigu... Ja, šis baisu. Mane. Ja, moterį tai iš vis pizda keliau tokį. Yra baisų tokį... istorijų. Nu va, moteris neturi to džiaugsmo, kad jis negali po Indijos autostrados bėgios. Su mentais nepasifotkins jau autostradui. Ja, nes negali būti autostradui. Nes aš žiūrėsiu buvo, kai čia sena istorija, kai kažkokia pana tokia, ei, nestumkite. Oi, sorry, koks mamičiukas, tu pačiai jisai skrolina. Pažiūrėk, koks tas mamičiukas skrolina. Pizda, 5 minutės. Ne, mes pačiatinam, nu. Pačiat, gerai. Ai, buvo, mamai tą video. Mama rašo, čia tau taip. Parašiau jo. Parašė, eina šikt. Parašiau, bet viskas, bet jau viskas ok. Tada parašė, pampersas pasikeis, nereikėjo. Wow. Berniuk. Eik, tu na. Matai, kaip yra šiką, kad jie dar tokį parašyt. Eik, tu na. Nu, aš tokį atsakymą jaučiu, kažką panašaus gaučiu. Glemba, jeigu, aš nežinau, tu, ai, panevežiaugias ir kaip. Jo, panevežiaugias. Jo, okei. Okay. Jo. Parašiau, einu nachai, tai Indija, aš tu pasakysiu. Mama parašė, o tai kam jie reikalingi? Nu, lemba, senesniais laikais, aš esu girdėjęs, kas labiau kaimuose, mažesnėse miesteliuose gyvendavo, tai tas reipas būdavo. Nu, tipo, jeigu mergas eina į tūsą kaimą, tipo, nu, būdavo, kad užsiversdavo. Tipo, tai prasme, ir... ta prasme, kiekvienais metais yra vis mažiau reipo. Mažiai. Absoliučiai nuo nulinių. Turėtų. Nu, nes, pavyzdžiui, anksčiau sekso net nebūdavo, mes kaip bežionės būdavom, būdavo tik, nu, tipo, žinai, žmogį bežionės. Prievartavim, vien prievartavim būdo. Dėl to panom, kai kuriam patinka merginam per seksą, fetišas, asai nuo plaukų piešimo, smūgimo ir panašiai. Atsižiauriu, toksai dalykas, red pilinis toksai, ne, jo, bet... Bet čia tiesa, tikrai, jo. Taip. Ar čia ne, čia negalim taip sakyti? Aš nežinau. Ne, faktas, kad galim sakyti, nieks mūsų nekancelins, bet, tipo, manau, daug panų nenorėtų šitą pripažinti, kad čia ateina. Okay. Bet čia, tipo, bet... Sakai, kad jūs yra... Nesakau! Jūs yra... Ne, kiški man tą dabar patraukinio. Kalas kovas mano. Ar moteris yra užprogramuotas, kad jom patiktų, kai jas smaugia ir dabar? Ei, tu na, kaip blogai taip. Kaip? Aš nesumakiu. Bet mylimas vyras. Nesimainęs, okei. Ne. Aš esu, matė, nu, aš tik muštę sugavęs, aš esu tiek buvęs prie smurto. Ta vyras sumušė? Jo. Moteris? jo, yra, irgi. Moteris sumušė? Patika tau? Ne. Ne. Kas priklausimas durnas. Dar vieną traumą dabar. Čia, čia gal sekso metu, kas čia per moteris? Čia jūs kažkau mylėjotės ir čia buvo žaidimas? Ne, mokyklai supizdome, mergos supizdino. Su kablais, paėmė už plaukų ir trypė su kablais. Ne, antroji klasė. Čia bleš, gaučia per seksą, na, normaliai fantazijas kažkokias. O čia šulį dubasindavo žasiną. Ne, tai aš sakau, aš ne. Pizdėt panas tavo galvo dubasindavo. Aš nepažįsiu tokio smurto. Nu, na, Nu jo, apie ką mes dar po to kalbėjom apie žmogį pažinės. Riblet. Indai ne, aš esu kai... Ai, jo, dar turiu pasakyti, va, kad Indija yra didžiausias tas prievartavimo reitas, man atrodo. Tenais labai daug tų prievartavimų vyksta, kur pasakau. Tenais nėra toletų. Labai daug vietų ir eina šikti į lauką. Šika laukia ir šikas prievartauja tada. Taip. Čia buvo problema, dėl to toletų labai daug norėjo pasakyti, čia kokiais 19 metais labai daug toletų pradės statyti Indiją ten. O kodėl tu nori šikantį žmogų prievartauti? Nes labai lengva. Nes per šūdus geriau, nes kai tipo praskėti iš šiknaskilę, jinai jau padarė pšilimą paruoštą. Ne, tu pasipažiūrėk, kokia yra daugiau pozicija, nes žmogus šiką, šik ir toksai, o ne, ir viskas. Jo. Nu, bet tu gali... Žmogų, bet kodėl jam netrukdo šūkį? Ir indai šyka kitaip. Pavyzdžiui, jūs tu kai šyki laukia. Jie ant rankų stovi, ne? Čia viliojimas, čia jau viliojimas, tai yra kaip gazelė. Tai dėl ko? Tai, kad jūs kalbė, šventas gyvūnas kalbė. Tai, kokį šyką.
užsiemi. Ir Meldžius, ir Šyga taip pat, jo. Jo, taip, padėjo. Šį, parodysiu, šį. Tu čia šūnai bėga. Ateini, papu. Bet ne, bet nenori, per šūdus ateini, papu, tai taip. Ir tada kiši bim. Nu, na, bet išlygsiu, kas žmogus per padaras yra, kad evoliuciškai toksai... Ir Indija, pažiūrėjau, dėl to noriu pasakyti, kad tai paskaidžiausias yra, nes jie labiausiai primityviausiai yra. Jie labai primityvi visuomenė, kur yra kastos. Jie visur nuogi vaikšto dar. Jie tiesiog, ne, jie žiūrėjau, jie tiesiog eina ir šūdas. Jie tiesiog eidami pašyką, jo. Tinksta. Bet čia gerai apie jos taip sakyti, iš tikrųjų tokie. Iš tikrųjų, nes aš mačiau mieste vaikšto jų dabar čia yra. Ne, jie yra tenais Bombajus tokie. Jo, jie turtingi yra. Jo, jie milijonieriai. Faktas, kad yra visokių, nu, tipo kvartalų, bet... Labai dėl į tą finansinę nelygybę. Nes čia mačiau Vilniaus gatvį su naikėdai, su kelniam. Ne, ne, tai šitie šyka normaliai. Normaliai, jo. Jo, šitie taip, blėt, jie sėdi, viskas gerai. Vienak ateina. Jo, jo, jo. Ir nusimauna, kuris iškrenta toliau. Ir labirą nusileidė ją pačiu. Čia jau reisis, čia jau negalim. Ir labirą, tiesiog tokie šūdų krūmo bromė yra. Jis visi priešinantį bromą, nu, nuo šūdų susikrato. Bet tokį vengą, po daro ratą, ir vėl grįžtą. Apsauginį neįleidžiai. You shit, you just shit. You shit in the street. Žinai, nu, bet čia, nu, čia kultūrinis dalykas yra, jiem čia normaliau reiškia, tas yra čia mums šokiruojantis dalykas. Ne, tai normalu visi. Šykti laukia ir privartautų. Jo, tai normalu. Visi. Jaučiu, nu, blemba. Primityti vien primityviausiai visuomenė. Tenais, jeigu, tarkim, jo, jeigu esi, tarkim, apsaugos prižiūrėtojas, tu negali niekai paskambinti menedžiui. Neįmanoma, nes tu kuriuo, dūkas, esi tik tas viršui gali skambinti tam apačioj, žinai. Tu negalės pranešti nieko. Tu tik negali pranešti. Vagia mašinas. Nu, bet jie patys sukelia tą seksualinę frustraciją iš tos pusės, kai daro tą arrange marriage, kad dabar mes keičiamės, o tu turi tokį namą, tokį arklį, ten karvę, ir mes keičiamės dabar, ir tu turi laukti, kai tiesiog tau šeima suderins paną, arba hūra, kuris tau net nepatiks galbūt, ir tu lauki, tau tas bibis, nu, pilnas visas kikokolos buteliukas sukai kratytas pastoviai, žinai, fizina, ir tu, nu, tiesiog labai daug seksualinės frustracijos. Mano senelis Petras taip gyveno. Mano senelis Petras visą laiką sustajako vaikščiadavo ir laukdavo tos išrinktosios visą laiką. Jisai? Ai, nu jo, mylis. Jo, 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 nes tenais, nes prieš 100 metų pas mus taip nesipizdavo niekas. Pas to visą laiką iškodo žmonos, tenais turi turėti būtinai ten žemės. Bet indai tai krušas tikrai stipriai, pažiūrėk, kiek daug yra, turėtų krušas. O tu esi matęs indišką porno, nu nahu. Ne. Nežiūri indišką porno. Ne, nesu matęs. Tu žiūri, tai matęs, kai esi kaip dramblį žirafą pizą ir smaugės pagal šitą. Viską matęs. Bet tu nesi matęs indišką porno. Jiem ir Kama Sutra priklauso, ne? Jie turėtų žiūrių pozų turėti, jie užsikelia, jaučiu tas kojas ant galvos, jie kaip yra tie bačkų žmonės visokie. Yra, jis turi tą patį dalyką kaip kinės ir japonės, jos kai pisa, jos atrodo, nu, mylisi su jom, atrodo, kad jos vis laik prievartauja, žinai. Nėra, kad tenais mėgautis į pornografiją, nu, tipo tos indės. Bet. Eik tu. Jo, jo. Kaip liūdna. Ne, nu, bet kas yra, irgi prastai. Bet dabar esmė, ne tai, kad jos prievartauja, bet... Irgi per porno laukė šiką, jis nėra, kad porno, kur šiką laukė ir Kama Sutra. Ko blogiau ekonomiškai valstybei ir taip toliau, to blogiau moterim yra. Nu, tipo, iš tos pusės, kad nu, nelygios teisės ir panašiai, ta priespauda, o tas žiauriai yra. Pakistane ten šis jaučiu kaip pizda. Ne, Pakistane ten smolio namuose gyvena. Ten gyvūnus pisa Pakistane. Šiaip jo. Yra tas bairis, žinoma, kad oškas pisa. Tai čia ne bairis, čia 100%. Bet čia ne bairis, dokumentuota. Čia tikrai, pisa oškas, žinojat šitą bairį. Pisa oškas, iš tikrųjų. Ai, oškas, kad pisa, jo, aš mačiau vaizdo dokumentų. Vyriškumo įrodymas ten kažkoks, jo, ar kas, jo, jo. Tampi vyru, jeigu išpisi oškas. Jo, aš šiek tiek kažkada, bet aš vaizdo dokumentį, kai žiūrėjau, kaip jau nuo 12 metų, tipo, ei, kur asilai, eik pisto ožį, žinai. Jo. Ir visi pisa ožį, ir šneka, kokia gera to ožio putė yra. Sako, kas geriau, tipo... Ble, taip pat pas mus mes pisam panas, jie pisa ožius. Ir abudu, bet jie tokie, ble, ar pisa ožį, ar pana, ir sako, kas geriau. Ir sako, nu, ble, šiai būna ožys taip gerai, išsirečia, tipo, aš nesusivaldau, na, kai tu subinė. Bet sako, problema yra, kad ožys nečiulpia. Bet tokia problema, tiek nuo moterį skiris. Reiškia, tu gali moterį pakeisti ožių, realiai. Jeigu nuo vaikystės tau skėpija, kad ožį pis gerai yra... Kaip ta daina Laskovai, tu net klausai dainą, turi mėgstamą. Kaip ten vadinasi? Kokia? Žinai, kodėl tiek daug prievartavimų yra Indijai? Jums reikia nuvežti daugiau ožių, ten nėra ožių. Jie prievartavo dėl to, kad na, jis reikia ožių. Belinkiek avių yra.
Ai, yra, pradėjant, tame tada. Šiaip karvė irgi belinkiek. Karvė, da, kuja, okay. Bet netrodo, kad ta moži blogai irgi. Jis, ne, o žempa, aš žinok, patinka. Tu jokauji, tu padročini ožiui, poras maukimo, fum. Iškart, patinka, jai. Patinka. Ir jisai, toliau, jį drožiai, jis tiesiog valgo žolę. Me, tipo, visiškai ne. Čia tas pats, kas tu šitai mylėtumės ir žiauriai patiktų ir tada koksą niukintum. Nes ožiui šiaudai yra kaip koksas. Jam čia hedonizmas didžiausias, jo visi žolę valgo ir dar tai krūžė. Yra dar gyvūnų be ožių, kurios pystų, nes šiaip aš nesu girdžiu, ožius aš pastovi girdžiu. Asilus. Asilus. Bet asilą aš nepysiu. Kodėl nepysiu asilą? Kur asilus? Panetkės neleidžia. Asilai. Asilai. Į barzdą vieną ir tada pysiu. Jo, pagirtai kažkur. Asilą, kur. O poni? Poni. Ble, ponis jau čia per daug mėlą. Ponis, vengia. Per daug mėlą, per daug mėlą. Bet oškas čia ir Lietuvoje yra, blėt, istorija, kad Lietuvoje... Oškapisistas yra legendinis, blėt, irgi pysa. Čia Lietuvoje net oškas pysa, blėt. Kaip aš, o... Tai jo, mes, blėt, nesenai ir buvom va, Indija, mes nesenai buvom va, tos valstybės. Taip. Kur, taip, pysa, pastoj, tai dar kaimuose rimtai gyvus. Taip, bet jis paklausi iš tikrą, blėt, mačiutės, gal paklausi. Paklausi, mačiutės, ar pysdavo oškas. Ar senais laikais pysdavo, ar ne? Lietuvoje oškas? Ne, ir tas iš 24 valandų, kur ten šaukė oškapisys, oškapisys. Ja, mažiu liuks, jo, pisau ne, nu, bet 12 metų. Yra... Nežinai to? Ne? Mažiu liuks, toks buvo 12 metų, pisau, nes nesiskaitė. Ja. Bet yra tokių opcijų, kur, nu, nieks, jokie pana nenorės tavęs, ir to yra pasirinkimas, arba niekad nesipis, arba pistoškas, žinai. Jeigu tu išsitreniruoji save pistožį, ir jeigu tam ožiui zaibys, yra valgo žolė į krušą ir ožys nesiskundžia, žinai, nesikankina, tai, žinai, ar čia blogai yra? Nu gerai, aš šitą nebeginsiu. O čia moralus dėl? Aš vien advokatas, aš vien advokatas. Čia, pa, aš dabar nelabai dar gaudas, žinot, šitoj visuomenį, 21 amžiaus, aš biški born generation esu. Aš jau turėjau sėti. Palauk, kokia generacija norėjai gimti? Aš turėjau gimti prieš Kristų. Prieš Kristų? Ne, ne, BC, ne, ne BC. Bet žinai, kai būdavo, tais laikais pizdavo ožį, ne, ir panai tik biški pabaigdavo. Ir viskas, tenais visą laiką pizdavo ožį. Panas tiesiog, kad padarytų vaikų. Ne, aš tais, kai vyrai su tais, kai tokiais vaikščiodavo perukais baltais, kur susukta. Tada, žinai, vežiodavo, svarydavo į karą, ne, ir ožių veždavo, kad galėtų papysti. Tai jau pysdavo tais laikais. Vis, jo, ten žiauri. Tai iš to amžiaus esu, bet aš sakau, man įdomu, kaip jūsų šiaip kokią nuomonę. Čia amoralu yra pistožė, ne? Dabar važiais laikais. Tuose kultūrose, kur taip priimtina na, labai senai, tai nu, čia jų reiktų paklausti labiau. Jei bet tarkim Lietuvoje dabar vat, aš pasimyliu su ožiu. Blagai, tu jau čia gautum teis, jau čia negalima įstatymiškai visus. Sakai negalima įstatymiškai, atsilieptų karjerai. Atsilieptų karjerai. Ne, padėtų to, padėtų. Man padėtų, ne? Padėtų. Šito, jau, gal... Tu piskra ir po to pistum pats ragus susitaikymą, pol žvydį padarytum su ragais. Kad tu priklausai šiek tiek ožių. Ne, bet čia man ne, jau jų... Tik su ožio tėvo parašu, man atrodo, gali pistum. Ne, bet... bet tik nuo 17, o kai ožio yra. 17 ir turi gaut ožio jo tėvo parašu. Yeah. Ble, nes su ragais tai jau išpistų ožio dar ragus. Ir baigėsi Panevėžį, ne tai, kad nebegaučiau teatrų, manęs nebeleisti Panevėžį. Man tiesiog būtų blokadas, kai aš jau atvažiuočiau, ten jau bachūrai blokuotų kelią. Vienas bičiukas žiūrėtų su žiūronais, autostradai prie Panevėžį ženklą. Ir žino, Ramylis Jokūbas netvaro su dviejais stragais. Aš gaučiau iš visos aukštaities baną, nako, iš karto, blėt. O kas, ožys atvažiuoja į miestą? Be prasme, net filmį nežinau, ar visi spausto rankas. Yes, ožys atvažiuoja, pasirodė. Bet tai mes nesuprantu, man nėra gražus gyvūnas ir smirda žiauri irgi. O, bet tai kokį tu jūs gyvūną pistumėt tada? Bežionė. Jis nėra žiauri kaulėtas. Kaulėtas jo. Nei subinės nėra, nei papo pas jos. Ką tai pysna? Ar tikrai jūs esat matęs? Aš esu matęs asilą, tai tais vieną kartą, tai per mikį ir pukotuką. Tai ta... Ne, asilas tai normaliai. Šūtų, bet čia nei papo, nei subinės geros nėra, nako. Parodik man, nors vieną asilą susukai gerą. Papais gerą. Aš nesu matęs nei vieno. Le, subinės žiauri pas asilą, taigi visi raumenys ten yra. Šiaip jo, turėtų įsivaizduok mini arklį. Nėra, no. Tai žiūrės, nėra biškai gejiška pysta asilą. Aš tik gejis nenoriu būti, pysiu asilą. Aš asilę galiu pysti. Asilę, kur? Papysiu asilę. Ne, davai padarom vlogą, kur tu pysiu asilę. Asilė. Jo, asilė. Asiolkė. Varai pasimatymą su asilė. Asilė, na, ką jis maladės yra, jaučiu, blėtin. Neišpizdėjusios. Ne, labai nerti gyvūnai žmonių yra. Tai, ne. Ne, nu, va, beždžionės, pismą, važiuoju, arba gyvatės. Beždžionės, aš nenoriu ligų spėsti. Blodžioba iš gyvatės. Arba iš šikną įsikišt gyvatę.
čia dalykas, jo. Vėžlį, vėžlį, pysikį. Dročinį ir pysikį gyvatį išėkį. Vėžlį keutą, man. Vėžlio keutą. Ble, nelabai. Nelabai. Dėvra, kurva. Ble, nu, paskui... Tu dantys išraunin. Paskui, tu savo gyvūną pasakyk. Ne, aš tu durnas, seniai. Jūs tiesiog teskit, jūs darykit. Kurva, laskovas, girdi, sėdi čia apsidaužęs, ble. Investuok į pokalbį irgi. Ką pysinės? Ką pysi? Aš pysiu asilę. Aš gyvatę noriu. Gyvatę įsubi nekyšis. Ką patkė? Nežinau, karkvabalius. Kad šviesa. Paimi, bet čia reik sudžiavinti jos, nako, kad kėti būtų, kad kėti kakmenį. Paimi 10 sudžiavinį karkvabalių, perveri per visus tokį siūlą, nako, kaip analinį karolį gaunas, nako. Ir, ir pisi, nako. Teisingai, teisingai. Blėt, gal visai ne. Aš tada sraigį įsipišiu visų, kad man pūsto sraigės, paimtų vienas bičiukas. Sraigės, aš drošinčiu. Ei, nu čia klampoja, kas čia, pisi sraigės į užpakalį. Kas čia per nesąmonė? Ir tada jos pradėjo pysis tarp pusės. Čia tave pysa, ne, ne, ką jūs neįsisukit į klausimą, ką jūs pystumėt, man? Jūs subinė tau neįsimės. Jūs sakė, gyvatė pysa. Kur pimpalas apie? Ne, aš gyvatė, gerai, okei. Pysu, pysu gyvatė ir keulė man bybi čiulpė. Kiaulė, keulė, šiaip išpyšiu gerai, ble. Vis to keulė papyšiu. Čia va, tai ką jau, ką, hebra? Ne, ką nori, kaip sakant, gala moralu, nežinau čia, bet keulė, tai nedaug dėvė. Papuls po ranką kada nors. Ne, aš noriu pysti tikrą keulę, nako. Aš noriu pysti tikrą keulę, blėt. Nu, šiaunuolis, Emilio, nu, blėmba. Gerai, kad žinai, ko nori. Wow. Viskas, bet jis gali didelis būna. Eik tu, nako. 5 kilogramų. 300 kilogramų. Esame, bet moteris toj, šešis penis turi. Bet to, toks penių turi. Senis, šešis penis. Nespėčiau čiulpti visų, nako. Tiek šešis penis, nako. Kažkada dar su tigru norėjai ir kad jisai tai būtų. Ne iš galo, kad... Blė, su tigru šūkininką, nusivydėjau pen maiką, parodai pasirodymą vieną. Aš tai... Duodį porą. Susavė keulę. Kol tu prikolus darai jo. Ne, tu pasakai bairė, ne, ir paverti, jai pasakai, ir tada senu. O kaip keulės kalba, blėt, kokia kalba? Na tai va, kriu. Kriu, jo. Pisam kriu. Oink. Prajokintam... Kokias valstybės irgi, Amerikoje oink pas mus kriu. Prajokintam keulę. Oink. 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 Bloody oink. Bloody fucking oink. Oink, bloody fucking oink. I'm from bloody oink, oink, London. Oink, oink, oink. Čia yra British kažia. Eiktume. I suck at all the Sarosian's dick. Oink, oink, oink. He can only fuck pigs like me. Oink, oink, oink. Padėtume lietuvišką keulę. Krio, krio. Krio, krio. Aš keulė, ki krio, krio. O čia iš Afrikos keulė. Ne, ne. Nu jai, bandyk. Keuriai troškina. Sausa gleivinė visą naką. Iš kur? Oh, tai kokį gyvūną, blėma, paskui. Oink, oink. Gali manęs šeši drambliai nuleis bukakę man padaryt. Oink, blė, rūsiško keulė, po. O drambliai turi bybį. Jie turi džiaurį dėlis bybis. Kriu, blėt, kriu. Ha, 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 kriu, blėt. Kriu. Ai, kriu, blėt. Kriu, kriu, blėt, nahoj. Oi, kriu, blėt. Įdi ką mne, kriu, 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 blėt. Pakriukavaca, davai, сегодня. Давай, кriu, кriu. Pakriukavaca, сегодня вечером, кriu, кriu, кriu. Gerai, kiniečiai, kinietas. Kriu, кriu. Kri, кriu, kri. Ori, va, čin, кriu, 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 кriu. Kriu, kriu, kriu. Niekai nebeimano rasistiškiau padaryti. Keulės su kiekvienu racist impressionu. Jis kriu, kriu. Žydą reik padaryti. Kriu, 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 kriu. Kapitalistinė keulė. Iz Palestina, kriu, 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 Palestinai, bum. Kriu, kriu, kriu. Eik su nachui. Eik tu nachui. Buliuot kosmosą čia šiandien. Geriausiai namo gyvenime. Geriausiai namo gyvenime.
Gali. Nu, ble, Darius, nesakėjai, kur aš čia per jokinga, kad... Po dviejų valandų supratau, nesakėjau. Nes šeštą dieną jau. Aš dirbau. Stresinis darbas. Ja. Ja, ja, ja. Aš žinau, kad reikia, kad dėl ko, kad kai jūs tenais, kol aš matė, aš praėgėjus po kambarį suvištinėjau. Batus suvištinėjau. Ir tada, kai švariu garšo įsileisiu, batus visų išvoščiau. Bliai, sociopata, nu irgi kur akis. Sveikas, jame užsidėjome. Aš jau net neįleidau. Čia galim pasakyti, pasakom. Tai jau filmavo čia viską, rašiai? Gerai. Ir karoči, aš dar jų į chatą neįleidau savo visų iš kartų. Prie stovėti laiptinį. Kad po vieną įlyst, kad po vieną, kad nepritrepsėt ant grindų, ten tas yra kvadratinis kilimukas toks. Visi po vieną turėjo ant to kvadratinio kilimo bats nusimauti, kad sniegą neprineštų man ant grindų. Ir tik tada dvėjo. Ir tada žiauri ko nepradėsime. Jarensas nusimuoja. Ir mane kaltino, ir mane kaltino. Ir tada pradėjau galvot, tada Arinsas permetė kaltę ant Laskovą. Ir aš patikėjau. Patikėjau. Sorry, Arinsai, pertruksiu, palauk dabar Arinsai, nesiteisinkiu. Čiu viskas, nakui. Tavo vaniučkas pysa baisiai. Taip, tyšė. Vėl, žinai, nu gerai, jisai. Baisiai pašarino Arinsą kojines, bet Arinsas nuvartė. Ir Arinsas, žinai, jisai padarė. Sako Arinsas, kanos su kojines neaukia Arinsas, nu tikrai ne mano. Jis dar tą padarė, žinai, toks sėdėjo, toksai. Nu, tikrai ne mano. Tada toliau, kur sako, Laskovo kojinės niukė. Laskovas čia. Ir Laskovas sėdė ant mano dviratuką. Aš sakau, bre, tu galvoji, blėt, kino niukė. Ar čia Laskovo? Žiūri Laskovo kojas, nachui. Baltos kojinės, krūvinas, nachui. Kraujai persisunkusios kojas, blėt. Nu, pizdyti galvoj, gal Laskovas, gal supuvusios kojas pasiūra, primesk mėsus. Bomža kojas. Bomža kojas su žaizdom, nachui. Tai net nebesakiau nieko, nu pizdu Laskovas galvoj, blėt, apsipysęs čia, apsiniukinės atėjo, na, kojams spirdančiau. Nes jisai supranti, dėl ko patikėjau, nes Laskovas kažkada prie open mic'o prie manęs, po open mic'o kažkada, čia senai buvo, Laskovas prie manęs, sako, blėt, chujovo, žinokia mylė, pizda man, chujovo, sako, kodėl man pjaus kojas. Ten pradėjo man pasakyti istoriją, kad stoj mirs, kad jam kojas pjaus. Ir dabar, kai Arinsas pasakė, kad Laskovo kojinės neaukė, aš žiūriu pasikraujai, persisunkusios kraujais kojinės, aš galiu, jam tai pūna kojas, pjaus kojas Laskovo, nachui. Tai aš nieko nebeskau, liūdną pasidarė, blėt. Medicininė kondicija, nu. Ne, bet jis rimtai už 3 metų mirs, jam kojas nupjaus už 3 metų. Čia tiesa ar ne, kad tu pūna? Tiesa. Aš nežinau. Bet ar kujienai šokiai vakar? Ačiū. Jis negali šokti, Gal tu šoka gerai, nes jau to nebeturės. Jo, jo, aš atiduodu dabar. Mes čia kažkai čia pairis. Jo, aš nenorėčiau. Ne, čia rimtai, Laskovas pizda, čia yra žiūrės. Jo, kažkokias huinios yra kojai. Aš žinau vieną savoką, kurią atsiminu, yra osteritritas. Ir po to ten dar kitų ten dalykų. Osteritritas. Filosofas, ar osteritritas? Jo, arba kaip tas ostridž. O paukštis jo. Kutas strutis. Strutis. Tau reikėjo, žinai, ką padaryk, indai užpolė, na, galvą į smėlį ištrikė, na. Nu, dar lengviau tada būtų. Paklausiu, tu gėjus ar negėjus? Šika. Eik, tu durnas, nu čia. Ne, bet žiauri kankinė. Čia va, jeigu, blėt, jau su žmogum norėčiau susitirot, eik tu, na, ką padaryčiau. Uždėčiau maikę, kurio nugaras parašyta no wife. Nuvešiu Indijoje, blėt, į kaimą, nachui. Užkašiu galvą smėlį, nachui. Tegul stovi, blėt. Nepasipriešinsi niekas. Ir dar jo fotkė padėta, kaip jis atrodo. Kaip jis atrodo, veidas jo kaip atrodo. Ir iš eilės eisi visi indai pumpos tave, nachui. Pumpos, blėt, persu. O kodėl Laskovai nieko nesbogai nepadarė žmogus? Ne, aš Laskovai, susidoroti, kad su kažko norėčiau. Ai, okay. Bet tu žiūri taip į tai, žinai. Ne. Taip. Ne. Aš tai galvojau iš pat pradžių, kai pradėjai pasakyti šitą istoriją, kad tavo kojinė žiauriai smirda ir tu tiesiog visą žiauriai kalint prie ir toks, ne, tai tavo Laskovai smirda, pas patį vaniučiną ir visi supranta. Ne, aš kičiuos. Okay. Bet tai jo, tai prieš tai buvo epizodas karosui lėpiai prausti kojas, nebuvo tai iš karto to tokio? Čia pas man yra, čia aš turiu traumą dėl šitą dalyką, nes mano kažkada žiauriai smirdė kojinės. Vieną kartą mano žiauriai... Čia nėra traumuojantis dalykas. Čia, aš gau traumą, mano vieną kartą žiauriai smirdė kojinės, man tiek buvo gėda.
Ir aš dabar žiauriai nenoriu, kad nei manas, nei kitų. Tu net kitą kojinių porą pradėjai nešiotis, ne? Aš pamanu kažkada tu... Aš dabar nebegaliu varyti judesius. Aš atsimenu, pas Viktorą varėm kažkada. Ai, ir aš sėdžiu, Olite važiuoju, ir aš atrodo, kad per batus užuodžiu kojinę savo. Bet man smirda kojinė. Ir mes jau varėm iki Viktoro adresą, buvom susidėti, bet mes varėm netoli pro mano chatą. Ir aš Potki varom iki manęs, aš kojinės pakeisiu. Aš sustabdžiau vidury kelionės, aš sakau, stop, išbėgu iš mašinos, variu iki chatos, greit kojas plaut šveis nachui, dar kojinių porą pasiėmiu, kojinis prisimau ir tik tada pas Viktorą variu, nes bijojau, kad atvarysiu pas Viktorą ir man išvarysiu iš chatos nachui. Taip, tiek daug dalykų paaiškina, nes tu pastovi išeini, iš kai chato įsėdim, tu visą laiką išeini, nes bijai. Ir veikas yra, kartais ir smirdi. Ne, nebuvo. Ne, niekada smirdi. Būna, Emilis vėluoja kažkur 2 valandas ir tada dar valandą vėluoja, nes reikia iki namų nuvaryti pažastis. O gerai, kas ten buvo per istoriją, kad tau smirdėjo žiauriai kojinės ir tyčias iš tojas bahūrai? Ne, tiesiog gėda, tiesiog labai gėda. Įlindo į galvą. Viskas. Yra taip, kad kai smirdo kojinės, kad iš tikrųjų žiauriai gėda. Man žiauriai gėda buvo, ir aš žinau, kad kiti žino, ar aš prisipažinau tenais, atsiprašinėjau visų. Oi, prašau, kad kitas kojinės, kad kitas kojinės. Jeigu žiauriai neaukia, nu aš susikamšyčiau į subinę kojas kažkur, atsisėšiau ant to kojas. Aš atsiprašinėjau, labai gėdas jau buvo, labai nemalonė situacija ir dabar jo kažkaip nu, visada... Bet to Viktoras, manau, net siūlė koiną, sako, tai blėt, varum pas mane, aš atduosiu koiną. To siūlė, bet negalėjai priimti. Bet nes čia atrodo iš šono kaip labai atmaskė tokia, žinai, blėt, kojas myra turi varyti namo ir nusiplauti koiną. Nu neįtikim, atmaskė, tu žmogus siūlo koiną, sako, ne, turi varyti. Tai jo, blė, bet sakau, ir dabar va turi tą tokį, dar pedantizmą suaktyvėjo dabar nuo šito dalyko. Stam. Tai sakau jo, bet čia šiandien, bet žiūrėk, kiebra, šiandien kaip smirdėjo. Nu, tai žinau, kažkas nižios planetų. Nusmarvė, nu... Kokos nuvygintum? Nu... Sakėjai, labai smirdėjo, kai Arūnys perdė namie. Ne, kai šyko. Kai šyko, jo. Šyko, nu, irgi buvo panašiai šiaip. O kodėl tai? Arūno, kad Arūno, smalkinus jau nepastovė. Arūno violetinį tridalą. Ultravioletinį. Kariuomenį, pavyzdžiui, irgi, va, tenais, jeigu smirda kojinės, ten kosmosas, nu, ten tu dar atsispaudimus. Smirda kojinės, dar 100 džim. Visa ko padaro? Arinsiu neaukia kojinės, ne? Aštunta kuopa, nu, durnas. Visa aštunta kuopa darys atsispaudimus. Tu durnas, man tai padarytų jisai. Aš pasimčiau 2 smirdančias kojinės, įsikišiu ten muilą ir daužyčiau visą naktį. Dėl to, kad man reikia atspaudimų. Taip. Dėl to, kad Arintas maniučia, tu pisi šitų, kad atspaudimų dabar. Tai kariuomeniai, tu eini 50 km per pelkes ir tada pykstantas, kad tavo kojinė smirda. Nes tikras vyras, tikram vyrui po 5 kilo nesmirdės kojinės. Jo, dėl to, kad tu gaidysi, esi tą dužą. Ne, ar muhu, tai ten iš vis ten kojas būt pradeda, ten tokia smarvė, šis vis duoja, nu ten tiesiog įsipisnėjimas yra, nes tikrai smirdės, nes ten jau smirda nebe kojinės, ten jau mėsos smirda tavo, mėsos, nes ten eini ilgus atstumus, tak, žinai, kas yra tas soldier, man atrodo, trench foot yra terminas, kai tu ilgai šlapiuose klimatuose, žinai, per pelkes brendi su kojams tais batais karinys, tavo kojas ant tiek išbrinksta, tos mėsos tiesiog supūna, na, su gribi. Tai trench yra apkasas. Jo, tai pasistori vadinas, tas, jo, baisu, eik. Armė net neštakam, blėt, susinervinsiu, nebėra šiniais podcast. A tai įsitarnavęs, kai tiek žinai? Ne, bet kvietė 2 kartus. Abu kartus netinkamas, nes teistas, nes esu konviktintas felonas. Papasakai tą istoriją. Kontribyra, blėt. A, yra, kontribyra. Bet jo, nu, bet čia trumpai, tai kas neskaduosius sneak peeką tokį iš kontribytai, vien kai mane kvietė į armuhą, žinai, aš sigandęs buvau, blėt, galvoj, pizdėt, žinai, kad bahūras tarnaut negali, žinai, sakau, čia pizda, blėt, bus pamoina, žinai. Nuvaru į, blėt, tą šaukimą, tą punktą, žinai. Ten buvo tokia, aš nežinau, ten jos pasamdo tos kareivis, žinai, ar ar čia jiem patinka, bet buvo labai du linksmi kareiviukai jaunatviški, kurie man tiesiog visą laiką, kol man ten pildė formę mane, žinai, kol ten tikrino viską apie mane, kol jie man aiškino viską, ant kiek čia smagu yra. Tiesiog išėtas, tipo, lietas kietas, žinai, tas šefas, sako, toj palaukit, hebra, man reikia porą dokumentų pasimt, jūs čia pabūkit. Tam reikia sėkim, žinai, paliko mane su tais dviejais kareiviais. Skamba kaip indės istorija, ne, pabiškit. Ir paliko mane su tais dviejais kareiviais, žinai, manęs klausė žmoną. Ne, paliko. Ir vienas toksai mane atsisuko, granatam į mane metė toks, opa, granatą, gaudik. Knatį ištraukęs dar buvo, opa, gaudik, granatą. O baisa, ne, baisa, kieta, ne, apžiūrėk, biškit, kokia kieta granata, na, ahu, pizda, norėtum tokia kiekvieną dieną rankai laikyti. Arba pažiūrėk, pisto automatas, kitas automatą padoda, pažiūrėk, na, ahu, G36, na, ahu, naujausias, blėt, modelis. Pa, ant kiek smagu, na, ahu, pizdau, esi tankė buvęs, na, ahu, tu patikė. Mes neturim nei vieno.
ir nebūs. Jeigu vokiečiai atvažiuot, gal visi pavairasi. Eisiu tanką plovęs. Amerikonų ten tankas jau čia kartais neplauni. Ir jo ir ten ant tiek jie haipino, tipo, kad čia nesveikai, cool yra, na, čia su gitarą, nori gal pagruot vakarai su gitarą, prilaužo su kareivis. O iš tikrųjų darai spaudimus, nes Arint sutiko išgirdo. O iš tikrųjų darai atžymus, nes kilo šeštis iš aštos guopas koinių neįsiplovė, na. Ne, aš į Arintą niekai nesvirdo aš. Taip, taip, taip. Šakau. Vieną kartą tik buvo taip. Aš irgi neįkartą nesu. Aš esu daug ekstrim situacijų su Arintu, mes praktiškai pora esam jau labai daug matomės, tai galiu pasakyti, kad... Čia tikrai kritinis atvejs buvo, aš irgi. Yra tas picos rankšosis, su kuria nedrįšiu apsikloti, bet taip viskas gerai. Jo, yra legendinis Arintu picos rankšosis. Aš parodik. Ten su pastoviais... Jisai su jo mėgančiu tos sofos. Mes ir esdama tos sofos, sukasi į picos rankšosis. Ant tiek mėgsta pizza bachūras, kad jis... Ir ant tiek sunkiai dirba. Jo, jo. Jis eina mėgot, blėt, su Margarita apsikloja savo, na. Jisai nebespėjo montuot podcastą, tiesiog tik į 5 ryto spaudinėjo knopkės, naina ir miega. Du, pavosit. Normaliai skvepia. Čia ne pizzas, čia vaflis, pizzas namė. Ai, vaflis. Lebėt grinį Arintų ir kvepia. Gerai, bet buvo porą metų pizzas. Bet tai jis... pizzas namė. Okay. Tai pailostytumėt šitą fotį ir aš visą laiką, čia Arintas. Okay. Aš užuodžiu Arintą. Jo, jo, čia Arintų, nu, Arintų sumas kvapas. Bet jo, ar ten bandė mane įtikint, jie tokie užsihaipinė buvo, ar aš jau pats jau vos neįtikėjau, kad čia hujena yra, žinai. Tada grįžta tasai, žinai. Tas vadas pagrindinis prisėdo prie kompo. Smens dokumentą, žinai, pasą, viską susiveda. Pala, sako, tu... Kaistumas yra. O tai nebėjo tas granatas. Nėra toks gaudį granatą. Tie jau tokie... Jie jau ginklus nebė, kad linksmai taiko į mane, bet jau paruošė. Jau ant padėties kavinės, na. Jau kviešė draugelį pastiprinę. Ir jis toks žiūri, man sako, tu konviktintas felonas esi. Infamas. Tai sako, tai tada netinka, sako, nesitinkamas. Ir taip pat antrą kartą šaukė irgi, blėt, irgi vėl. Ble, nužudėjai haipą žiauriai. Jo, nužudėjau, blėt, haipą. Reikėjo iš kart pasakyti. Manęs, aš univierę studijavau, ir po to vienas metas prasidau ir viskas nebešaukė. Tai šaukė, ne, man atrodo? Du kartus. Ai, bet tu nėra, irgi, ne? Jo, universitete. Bet kai pirmą kartą pašaukė, tai aš išsigandau žiauriai. Nes aš, kai pirmą kartą pašaukė, aš 36 sąraše buvau. Aš pirmam puslapį buvau. 36, tai čia praktiškai vienas iš mėnesių žmonės yra. Čia 36. Pirmam puslapį buvau, žiauriai išsigandau. Galvau, kad... Ta prasme, tu tokį ryčią pasiekiai. Pizda. Aš turėjau 3 susigalvojęs planus. Jūs žinot, kai pradėjo eit šaukimai, mano rajonas visas ant kojų sukylo. Visi draugeliai. Mes rinkdavomės vakarais prie laiptinės, ne apie suprotą. Pasiemam alaus, siemku čipsų, nusileidžia draugelis iš penktą aukštą. Karočia, sėdim visi, galvojam, ką daryt. Vienas sako, aš kūrą išpratėjai, aš apsimėsiu bepročiu. Apsišyksiu. Jo, apsišyksiu. Ir galvojam planus, kaip ką daryt. Aš iš kart ranką keliu, sako, kebra, aš Gilberto sindromus sergu, na. Sako, man be šansų, manis nešauks. Patys, geltonas akis ir gali negali sėdėti. Jie, blė, rimtai, myli, akis geltonas, biški, ne? Ne, pasisekė, nakui. Kur vaiktų, nakui. Kitas draugelis jau ten, ir mes tada atsimeno, pažiūrėjom kažkį video, pradėjai vidosai, kur Rusijai, kad išvengtų šaukimo, bahūras taip koja, išdėti, nakui, kitas šoka, nulaiptų, kaulą, išdėti, sako, ei, girdi, Deive, o tu šiaip užšoktum draugelį ant kojas į greiktį. Nes pas juos kariuomenė reiškia mirti. Ir jis bando išvengti. Ir vis viens kito padus žiūrėjo, tai pakankamai plokščias padas. Pažiūrėk, blio, man atrodo plokščias visai. Tai mes ten galvojam planą. Tai buvo susigalvojęs 3 etapai buvo. Pirmas, kad aš teistas, nepainašytas, Gilberto sindromas, akių obolis rodo, kad geltoni, rodo išrašą visą, kad pas mane bilirubino per daug gamino kepis. Trečias, irgi buvo susigalvojęs, kad bepročiai apsimėsiu tiesiog. Psichologai. Eisi bepratį, matys išarti. Man metą tą granatą, aš tą granatą pasiemu. Jo prana. Komikadė! Jo, įsidau į burną, kinatą įsitraukiu ir apsikabinu ir nepaleidžiu. 1, 2, 3, 9, 11.
Eik, tu nakai žandą pasidėtų. Jo, ja, tai gal, o jūs negalvodavo tokių planų? Visi čia darydavo šitą tos planus. Gledė, pastoviai galvodom, bet mes turėdom vieną bakūrą, kuris ateidavo ir toks jau tarnavęs. Ir jis jau pasakė, žinai, ant kryžio reiksės, jeigu ten paima to, ant kryžio, nu kaip panėtės pasakė, žinai. Jo. Buvo mus irgi vienas tarnavęs, tai, nu, kuris nebūdavo pastoviai su mumis, tiesiog pažįstama, žinai, bet jis irgi susitikdavom kars nuo kartu su jo ir jis tarnavęs, va, buvo iš mūsų hebras vienintelis, tai jis mums kaip tik, jis sakydavo, kad ahujenai, nemyškit, nemydor, ką jis kūro myžat, bet jis jam, žinai, jis irgi nebuvo tas, kuris, kurio labiausiai galėdavai pasitikėti, aš jums apie paskui, tai tas toks bičiukas, kur žiauri kaimo, kaimo jėgą turėdavo, pirštį tokią storumą, nebės proto, šulinę dangčius traukdavo. Šulinę dangčius. Bet tu nepasitikė žmonėm, kurie gali šulinį taip traukęs. Mes per miesto šventę eidavom miltinę teatrą, žinai, yeah. ir iš tos pusės, kai išlindi pro tą siaurą, tokį praėjimą, tą kelią, tą tokį, yeah. ir yra tie laiptai aukštį iki miltinės, yeah. ir apačioj ten senvagė, tai va prie senvagės to aikštelį miltinę, kur ir ten šulinių dachuja, jisai va tą dangį taip pasiėmė per miesto šventę ir šveitė, nahui, tolitą, kaip diską metikas, blėt, ir toks dabar išėjai žarmuhas ir sako, kad man ahujenai, tai buvo tai iš, kad tavo ahujenai bus, no. nes tu mutantas esi, blėt, kas tu ten sunkaus bus? Tu buvai kariuomenės tam ir daugybėjai tiesiog du tuos, taip vienas įsitas. Dėlį konį neplaudavo, tai garantuoti, norėdavo žymus daryti, na, kutinais. Ne, aš jaučiu, kad žiauriai smagi patirtis ir gera gauni nu, daug visokių... Vienas draugelis su pjūklu bandė koją nusipjauti. Iki tokio lygio, jo, išpratėjęs biškį buvo. Čia taip, ne, tai dvaryk, tiesiog pabūktas mėnesius, blėt. Fūdas, jo. Ne, čia kažkas su galva turi būti negerai. Aš labai bijo, turi taigi net ne į karą. Nu, tu eini būt apmokytas. Ne, ne, tai iš pratėjęs. Tai ką į karą žmonės daro, reikia, čia irgi klausimas. Kitave į fronto liniją kviečiu. Bet šiaip tai nieko nėra baisaus, tie 9 mėnesiai, žinokit. Nėra baisaus. Tai jo, tai pati idėja, kad išeisi iš komforto zonos, viską mesti. Aš seniau galvodau, kad labai nenoriu, labai chuinė, bet dabar iš tikrųjų biškai, kai tas pagalvoju, blė, poch, aš negalėčiau dabar. Anksčiau būdavo tie baziniai kariniai mokymai, kur buvo 3 mėnesiai. Ir apie tuos aš dar galvodau, kai buvo privalomi šauktiniai, žinai. Ten tiesiog, na, 3 mėnesius irgi, ten pagrindinius tos dalykus, jie yra suspausti, žinai. Jo, jo. 9, iš 9 ten ruošiau pilnai, žinai, kopai ir tam panašiai. O tie 3 mėnesiai lengvai, dabar taip visą 9 mėnesiai man biškai daug būtų, taip iš gyvenimo išmestų. Aš labai nenorėčiau, bet jaučiu būtų, galų gale būtų toks, ai, nu, visai nebuvo taip blogai. Aš varyčiau, tik kad man svarbu, kad man keletą dalykų, aš aišku, irgi, blė, nors man ten būtų, ai, tu našiai, aš švarą mėgstu, ten švarą žiaurį nachui, ten viską aš mėgčiau palaikyti. Vyru daug. Vyru daug. Visiems steroidą. Nu daug ten. Nu daug. Ir nemažai. Ir blėt, ir man svarbu, kad man svarbu, kas svarbiausia, man duokit valgyti ten dachui. Kad man auktų gainsai nachui, vis tiek savaitgali išleidžia į chatą, ne? Gali ten grįžti. Gali patreikia, turiu mėnesio pradėti išleidinėti. Ir vietoj ten aš galiu kačelinti, man leistų ten vidui kačelinti. Prašytų manęs? Ja. Manęs maldautų, kad aš sportuoju. Tu, jeigu koinį, pavyzdžiui, tarkim, neįsiplauni, sportuoji. Prašau pasportuoti aš. Ei, tik viena mano klaida padaro mane didesniu, stipresniu. Ir tu nebedarai klaidų. Ir tu nebedarai klaidų, tu Taigi, kad tu po to specialiai vaikštis smirtančiam koiniam, kad tik darytų man žymus. Čia svajonė. Dabar koks mano mindsetas yra, tai man ten ahujenai būtų. Ir tai kareivių būtų, nah. Blėtų Simionas, jo. Jis tai armija. Žemaičio, jo, davai, yra kariniai tie... Bet aš infama, bet tu kaip man apeit, kad aš... Kaip man paslėpt faktą, nes dabar yra 3 faktai, vėl aš sakiau, 3 punktai. Pirmas punktas, kad aš konviktintas felonas, antras punktas, kad aš Žiliberio sindromu sergu, trečias punktas, kad aš psichiškai nesveikas. Kaip man 3 šitos apeit? Kaip man įrodyti jam... Na, dabar reik su bakūrai susėti ir brainstormint, kaip tau patekti į armiją. Ir bet pas mane tas padas tai tikrai nepuošės. Prie balto šviesos žiūri, tai tas akis baltas yra. Ei, Mariukai, jim pipėti biškį guašas, va. Dati baltą guašą, kad akių obalis balts padarytų. Blyčia, nachu, jie iki spėlė, blė. Ateini toks, bandai, aš neišpratėjęs esu, guašą prisipylęs į akis. Aš nežinau, aš ateičiau, būtų ta psichologinė patikra, aš eilėraštį pasirašyčiau, pasirašyčiau eilėraštį. Nu, blėt, jeigu moki Lietuvos gimną padainuotų adekvatas, nachu. Blėt. Mokinčiau Lietuvos gimną. Bet čia jėkinga, iš tikrųjų, kad tu taip nori su tai, kuriu. Visai negali, niekaip negali. Tu visais būdais bandai patekti tą 8 kuopą, tas kurą džimus daryti. Lietuvos kariuomeniai būtų žiauriai gerai, jeigu jiems bandų šansas patarnauti 9 mėnesius Emilio Kubo. Įsivaizduoji, kad tai draftą paimtų. Tu naktin. Papriko, žmonės tūsai žmonių norėtų stamyti. Būtų smagu, jo dar užvešiau daugiau žmonių. Na, absoliučiai, būtent. Tu labai geras būtum, toks kaip Paul Demiko galėtum būti. Jo, prominčiau nachui visus. Promintum NATO.
Kaip Drog the Vin Johnson, pavyzdžiui, promeną, man atrodo, ar muha, ne? Aš ko, būčiau Drog the Vin Johnson. Ple, gali būti. Tu galėtum savo Wagner grupę surinkti. Visus būsius kalinus. Bet žinai, kai baigės visiems. Žinai, kai baigės Wagner lyderiams. Nudarėm bitą šį lėktuvą. Didysis lėktuvo incidentas Wagner. Didysis lėktuvo reipas. Paskutinis lėktuvo reipas. Aš šitą norėsiu kažkada senatvėje atsisukti, pažiūrėti. Reikia suminti tos epizodus. Ble, geras. Bet ar muha? Bet tu, sakai, Lasko, tau zibis būtų ar muha? Aš tai norėčiau. Norėtum? Jo. Mano vienas draugas dabar kariuomenėje. Tai davai, pisavo noriu. Ką tik pasakėj, prieš visą Lietuvą, kad noriu. Vat yra dalykas. Aš nežinau, ar man praleisiu irgi dėl sveikatos. Ką jūs kaip nupjaus kojų? Reikia kojų, jo. Čia yra dalykas. Ir dar, ble, aš norėčiau tą universitetą pabaigti irgi. Mm. Bet aš norėčiau, bet man prieš kelias savaitės buvo mintis, kad aš mes viską... Bet nereikia, jeigu jau varai ar mūsų universitetą, jau nebereikia. Ten išmoksi viską, ko reikės. Ne, tu gali dirbti. Tu gali kariuomenėje pasilikti dirbti. Jo. Nu, visai gerai, dė. Davai, rimtai. Ne, bet aš norėčiau, aš sakau, aš prieš kelias savaitės, jeigu aš tipo varyčiau kariuomenę, aš nenorėčiau tiesiog tada būt, tiesiog toliau grįžti, aš norėčiau varyti kariauti. Žiūrėtumėl, aš sakau, aš tave žvaigždę padarysiu. Dabar nori da geriau, aš tave generolo padarysiu. Generolo? Nu, blei, generolo biškai per žiaugiai. Aš literaliai padarysiu, kad aš žvaigždės čia nešiot. Aš literaliai, jis ar muhai nešiot čia žvaigždės. Bus žvaigždė, ja. Bus žvaigždė, literaliai. Kartu galėsim varyti, tavo vadas būsi. Ne, būrė vadas, savo būrį galim sukurti. Atrodo, ne taip veikia hierarchija ten. Tave pasadintų į vietas. Tai... nu ne, bet duotų. Aš jo vadas, su manim. Pizda, ką? Pirmiaus, generolas visiems ten aiškina, kai šiandien užduotis bus, aš Laskovo istoriją pasakoju, vadai toksai palatišo. Palatišo dabar. Aš su puskarinkiu kalbu tiesiog. O jeigu va tai bendrauji, kaip jisai sako, ar gali daiti iki to, kad tau bizūno duos, pisikepės, ar ką, va, įdomu. Tai nušaut, aš tokį jaučiu. Jeigu jisai Laskovo pasiimt. Prie lūpo pirštą pridėti tišą. Ne, ta pizda. Parodyčiau follower. Tu žinai mano ranką, puskarininkį. Blėt, followeris, pažiūrėk, mano, kam aš to neštukai. Bet man vat, su tuo, su bendravimu, man reiktų... Aš tai irgi, man labai, aš sunkiai priėmu nurodymus. Man žiauriai sunku nurodymus priimti. Ir... Man reiktų irgi išmokti pagarbos. Ja. Čia būtų sunku. Man fiziškai aš ten gerai. Pabėgiosiu, tos kojas pabrinkusios, gerai, na, kui atspūdimus padarysiu. Bet vat bendrauti... Išmok klausyti, tylėti ir ką tau šneka kiti. Man devynis mėnesius, kad tau pisa protą, blėt. Eik, na, bet aš mokčiau klausyti, vat, viską, grįšiu visai kitoks, ne. Bliad, rimtai. Tavo kerek, dėlis, kaip pasikeistų. Davai, pisk. Nu, bet aš konviktintas felonas. Ką dabar? Bet tau žiauriai gerai būtų. Tai gal padarytų, Gitanas nusėdė tau išimti. Bliad, rimtai, reikia nusėdai pačiam parašyti. Bliad, mes jo niukinam užpėtę svarbį, tai galim. Rifo tūsą niukinam. Ne, nusėdė, buvo atvaręs. Bliad, rifo tūsą dar nesėdė. Reikia rifo tūsą. Jo. Pašį papasakys man. Pagabam, na. Hebra, buvo rifo tūsas. Ačiū labai, kad aš tai dar nespėjau, neatsigau dar. Vakar baigėsi. Mes kaip mes vakar naktį, mes šiandien turėjom vieną datą per Euroviziją, dabar įrašinėjom, blamba, irgi norėjau pažiūrėti, bet nebuvo jokių kitų laikų, tai čia jau labai šviežiai viskas įvyko, dar pagirių turim. Tai jo, blėt, smagu buvo. Man tai, aš išpratėjau. Jo, toksai buvo overwhelming visiškai experience, nes su jautės tokio dalyko, šiek tiek neapskaičiavom, ant kiek gali būti smagu vienu metu. Mm-hmm. Aš išpratėjau, jūs matėt mane, kaip aš atrodė. Jo, man žmonės klausinėjo, aš ten bėgioju, prie manęs prieina žmonės, sako, gali man irgi duoti. Ką sako? Nebratu? Šiandien ratu, na. Aš sukuotą tą skarbonkę, sugniaužį tą, blėt, susulamdį tą bėgioju. Šūkuju, na, mani dievą vadina, aš toksai, va, žmonės krenta po rankom, pribėga kažkokia pana, na, jo, mylė, aš tavo fainę palikau, galvus, krenta džemės, na, šventoji dvasiai veina, blėt. Dėt, visi dainu, aš einu, visi žmonės, va, tai, praviesiog yra minė žmonių, aš einu pro juos ir visi, aš kaip atrodo, einu per žinikį, kelią jūrą, na, ir jis įskylės į kelią per jūrą, man vanduo prasiskyrė, žmonės prasiskyrė, judam Lietuvoj. Dainuoja mano dainą, nachui. Užpulta didžiai dainuoja mano dainą. Kosmosas, nu tikrai, nu hebra, aš nenoriu perdėti, bet gali išpratėti nuo tokių dalykų. Yeah. Taip, čia, nu... Čia nėra gerai, aš nesakau, kad čia gerai yra. Nėra gerai, aš išpratėjau viską, aš Jėzus, nachui.
Aš Jėzus. Ir dar nori armiją. Kur yra girdėta, Jėzus nori armiją tarnauti. Pizdės, nako. Ir nemeluokit, kad jums taip nebuvo, žinai. Jūs irgi labai daug žmonių. Man tai biš per daug, žinok. Man buvo biš per daug. Iš papradžių, pirmą valandą, man žiauriai zai bis. Su žmonėm kalbi, bis bazarinti, jis aprodo, bla, viskas, fotkės. Ir po valandos toksai sukritau visiškai, toks dar tas nuovargis, aš nuo dviejų dienos ten važinėjau viską, atsatymę su Arinsu, su 10 žmonių statymę. Pervargimas nesveikas buvo taip hitino, kad aš man toks išsiekimas emocinis. Taip. Bet jūs dar turėjot pereit, tipo, nes jūs buvot nuo pradžių, jūs dar turėjot pereit tą tipo, iš blaivumo į girtumą, tą, tipo visą tai stadiją. Tai pikas ir yra, kai žmonės pradeda labiau eiti, kai jie išgeria, tai po kelių valandų buvo vienu momentu porą valandų, kur visi jau išdrasėjo prieiti ir tu nespėjai, tau vienas čia fotkė. Tai po to momentu aš nuėjau į viršų 10 minučių taip pabuvau. Pasislėpė. Toksai reikia viškai atgauti jėgas. Ir žinai kaip buvo, tu atėjai, ane, su Martina, tada tu atėjai ir tada aš atėjau ir mes tiesiog trysę sėdėjom diloj visiškoj. Bet tada po to pradėjai ir žmonės. Jo, tada pradėjai ir žmonės. Atgavom jėgas, grįžom. Nu, aš ar tikėjausi, kad viskas tai bus iš tikrųjų. Aš tiek daug nesitikėjau. Man buvo kosmosas, kad visi žmonės tam tūsė žinojo visus tos insiders. Aš vaikštų, aš girdžiu aplink, ten fegės kortai, egrai, saunai. Sakė, einu bičiukas į mane, žiūrėjau, ar saunas. Lietuvos vėliau užsidėjęs, nešiojas. Jo, su Lietuvos, visi su Lietuvos vėliavom ir buvo bairis karočio. Čia iš vis buvo, čia net biški per žiaurį hebrą, kitą kartą, jeigu darysim tą tūsą, nedarykit taip. Tvarė, nu nepamėluosiu, jododis atvarė. Aha. Ir mūsų tūs atvarė jododis. Virš dviejų metrų. Virš dviejų metrų, ambalas visiškai. Lietuvis. Lietuvis, jododis. Milžiniškas patukas. Prie mane, žinai, pasveikinu, žinai, sveikas, su kublėt ambalas. Nusifotkinu su juo ir taip, iškart girdžiu aplinkui mane žmonės nutylo. Taip nusifotkinu, tai vienas bičias man taip ranką pėties padėjo, sako, girdi, egras, primesk egras. Sako, kaip jis čia atsirado, egra? Tada einu, panas kažkokias dvi prie, sako, Emily, pažįsti tą egrą. Nu čia pizda, egrai. Gerai. Aš nemeluosiu. Nenaudokit šitą žodį. Čia mes pasakėm vieną kartą, žinai dabar. Ir ant bairių šitie dalykai, komedija daroma, mes, blė, tikrai nenorim. Gyvai prie tokių prie jų gyvai niekad nesakytume tokią žodžią, hebra. Negalim sakyti gyvai. Mes su draugai sėdim, taip pat tiesiog rifinam. Jūs, nes ir... Neikit prie, netampykit ir nesakykit negras, blėt. Pizdėts, nako. Tada suskiauterėjom buvo bairis. Visi tas skiauterė, žinai, rodo. Ir tada buvo vienas vyras, žinai, ten virškia metų su žmona savo atėjęs, riferiai irgi. Ir, žinai, jis prie ten, Emilio, sakė, sėdėjęs irgi, žinai, kalėjimas. Jo, jis iš pradžių man įtikino, kad jis du metus Emilio sėdėjo. Jo, jis ten Laskovo jų, va, taip žiūri, už kaklą paėmės jų laiką, žinai. Jis yra landas, be plaukų, aukštas, kem metų. Ne aukštas buvo jis. Nu, blėt, man ūgė, ne? Gal jo. Kiek metų vyras, vintelis kiek metų vyras. Nu buvo, jo, mirškiam tikrai. Jo, pamanau. Žmona buvo. Jisai sakė reklamą kažkokią. Nori, jo, čia tas pats. Yeah. Tas pats sakė, ar parašys mums kažką reiks reklamuoti. Bet žodžiu, ir tai va pradžio man šitą pasakė. Prasako, žiūrėk, Emilia, karadži, blė, iš tavi žiūri, sako, žiūrėk, tu turi pasiūlymą, parašysiu jum, reikės, kad kai ką pareklamuotumėt. A jo, aš dar sėdėjęs esu irgi. Kaip ir tu sako, tik tu sako 7 mėnesius, aš 13 metų. Jis nori, kad reklamuotume. Bet nesakė net, ne kad norėtum, bet sakė, reiks. Mes jau reklamuojam jau. Jau nebėra, čia neklausim. Įmėsi Arinsai, čia kažką, ką jisai norės. Bet ką jisai nori, ką norės. Čia gali. Tai sako, ten pikus būtai. Tik jo, mobilka, bus tiesiog apipisnė žmonės. Lombardas. Ne, bet po to jis ten sakė, ne 13, jis po to pamelavo, kad mažiau ten sėdėjo, nežinau, kiek jis ten sėdėjo iš tikrųjų, bet sakė, sėdėjo, jis sako, žinai, ten pas mane panetkis, žinai, Lietuvoje visai kitaip. Ir kol aš to kalbu, jūs duok, visi žmonės askiauteris rodo. Ai, mes kur fotkinus jau. Klausyk. Tai čia, kai tu fotkinai, čia dar nieko, bet buvo, kai fotkinai. Tai pradžiui, pirmas incidentas buvo, kai mes fotkinomės su juo. Jis sako, noriu su jumis trim nusifotkinti. Ir prišoka vienas bičiukas. Ir mes fotkinamės, ir tas bičiukas skiauterės kelia. Ir tas pamatė, jokių blėt šitų, nakų, jokių skiuterių, kurba, kaiši gaidynus blėt, Antanui blėt, nebandu blėt, skiuterės, nakų. O aš negiržiu, kai jis man sako, aš tas skiauterį buvau. Ne. Nusifotkinam. Ir jis man pisa proto, aš negiržiu, kai jis man sako. Jokių kurba. Nusifotkinam, šok ikštelį šok. Vėl jisai primantis prieina, vėl kalba, vėl reklamą siūlo. Vėl sako, kad sėdėja. Ir bičiukas prieina kažkoks ir toks, Emilio! Ir tada jis jį pažė. Ir toks, opa, ponas!
tasai senis jam iš kart jis paėmė nachui, ką tu kurva čia rodai, koks tok durna, blėt, skiauteriam tam savo, blėt, žinai, ką čia reiškia tas skiauterė. Pradėjus man aiškinti, sako, patikėk zonai gaidžiai, kai kuda kuodavo, kai cipdavo jai iš skausmo, blėt. Aiks, nachui. Ten pradėjo pasakyti, subranti mane, nusubrask mane. Tai sėdės? Jo. Jis tada pradėjo man aiškinti, kad taip pat, supranti, mano panetkė, žinai, bet sakau, nu čia dabar kitaip, sakau, žinai, čia mūsų podcastas, man, žinau, aš tas jau podcastas, nu bet supranti, man senukas, žinai, senas pažiūras, žinai, pareklamuosi, ne, tą dalyką. Ta prasme, pirkit, kad ir kas čia yra, pirkit, valdauju, kad ir kas čia dabar bus apačioj, mes ne, sorry dėl to. Jisai šiaip turėjo groti rifo tūsą. Jo, jisai turėjo groti su DJ šiaip yra. Jo. Įdomus backstories. Jo, jisai DJ'is yra ir, blėt, ką jis dar, Vokietijai, man atrodo, gyvena dabar. A, tik gal ir vokiečius sėdėjo kokios, nežinau, na, bet jo skiauteris jam nepatiko. Ir tas bičiukas toks nesupratęs, na, žinai, tik žiūrėk, Emilio, kas čia buvo, na, kodėl jis pyko ant manęs, sakys. Nes tu gaidi, drodi, kad gaidysi. Ir kad jis gaidysi, kad tu gaidysi. Ir savo skiauterį užsidėjai, ir jam skiauterį užsidėjai. Jo. Šiaip, labai įvairūs žmonės. Labai įvairūs. Jūs neįsivaizduojate, jeigu jūs, nu, atrodo, kaip labai didelis sitkomas, lyg esas. Lyg šitie žmonės nebūtų, jie būtų visi pasėdėję. Personažai kažkiek išrašyti. Absoliučiai, ir tie personažai, ir mes turim vlogą filmavom. Ir buvo panas ten, kur irgi ten jokingi kažką sako, žinai, ten kur. Ir visi vis skirtingi, atrodo, kiekvieno amžiaus žmogus buvo. Nuo 16 iki 22 metų buvo tikrai 100%, nu, 18 sen. Buvo žiaudai, jokinga, buvo Gerda su Ofelija. Ir jos buvo tas padarytas setas, stage'as, čia galarintas. Įmės ir kažkokių fotkių, blėt. Jo. Ir įdėk ir tas stories su Gerda ir Ofelija, kurios pozoja. Ir ten yra tokį setas, nu, grinai mūsų studija padaryta. Ir šalia šoka žmonės. Ir ant studijos didžiai, bet irgi yra sofa, viskas, telikai. Ir aš žiūriu, tiesiog Gerda atsisėdo su Ofelija tenais ir sėdė ant tos sofas. Tiesiog eina prie žmonės, nesustoja, ir sėdi fotkinas. Ir aš tada pažiūriu po valandos. Vis dar sėdi. Pažiūriu po 2 valandų. Vis dar sėdi. 5 ryto. Vis dar sėdi tenais. Aš gau, kad negreit išeisi. Ir aš pradėjau klausinėti patkės, žiūri, gerai, man davė tokį mindfuckinį idėją. Sako, kaip jai ten neužpisa sėdėt, nacho, nes man jau trigerint pradėjo. Aš gau, kažkas negerai, kodėl sėdi. Sako, patkė, ne. Sako, jis daug, in žaidžia čia tą, in namą žaidžia. In žaidžia namą, kaip būna Barbie, tipo tie žaidimai. Kaip ten sakė, kad ten nusidaris ir ten gyvena gyvenimą. Aš nežinau, čia ne aš taip sakau. Sakei, tu man taip pat. Sakei, kad taip kaip Simpsons einai. Jo, žaidžiu gyvenimą gyveno. Čia va jo salionas, čia man sopasi. Bet ta prasme, jinai 5 valandas sėdi ir tiesiog žiauriai pavargus tokia sukritus sėdi ir niekur nesijūdina vis tiek. Bet ir jinai žiauriai patinka, ne, žiauriai smagu, bet jinai pavargus. Jinai, man atrodo, kiek aš žinau, jinai retai išeina kažkur patusin, tai jinai retai gauna kontaktą su žmonėm ir su jie fotkinti. Kaip ir mes, kai rečiau išeidavom, tu gauni tokią nuostabą, kad su tam fotkinas ir gauni dopamino daug. Taip. Ir jinai, jai buvo kaip krekas, kok žinai, jinai sėdi ir visi tai fotkinas ir zaibisto. Man irgi buvo, na, aš visiems kartuoju tiesiog, abominacija, aš abominacija, antikristas, gamtos klaida, kažkas ko neturėjo būti, gal tos kovai šitą irgi kartuoju. Ble, jo, jis išsižiūri didelį energiją iš vis jie, nes jisai po kokių 7 minučių pagavo mane taip pat amtusį ir tiesiog pasiėmė man už kaklų ir reikia mane veido, aš tave padarysiu žvaigždė, nes mes buvom tik iš Kėdainių atvažiavę ir Kėdainiuose žiauri geras gigas buvo ir atvažiavom taip pat tenais ir jisai įėjo ir gavo visą šitą tiesiog, taip, ir jo pirmi 3 žodžiai, tipo, buvo, Laskovai, čia pizda yra, tada po 7 sekundžių sako, jis išpratėjau, ir tada sakau, po 7 minučių pagavo ir tiesiog reikia mane. Įskirdėm Kėdainiuose, geras gigas, ir tada dar į tokią parą iš karto, kur žmonės tavi Jėzų vadina, blėt, nu čia kosmas, išpratėjimas. Eik, man tai, man, aš rūkiau cigaretę, pamenu, laukę, rūkau, išsipysęs visas ir žiūrėjau, fum, elektra, dingo. Eik, tu, na, kas vyksta? Visoji patalpo juoda, juoda. Aš parūkiau cigaretę, toks 2 minutės pastojau ir toks, nu, nahu, einu žiūrėti, kas yra. Nu, einu į vidų ir Emilis Jokubas, per daug ir per ilgai mes kariau. Visas laina pas tų tamsus, juoda, kaip flashlightą eina. Ir visi dainuoja. Visas laina pas 3 milijonai. Yeah.
tu vaikštai ir žmonės tave seka ir tu vienoj judom Lietuvoje. Šiaip tas buvo jo, kad jeigu su žmonėm kažkais pakalbė, jie tada tave seka. Jo. Vis daugėja jų ir tada galiausiai išeina ir mano nugaras 10 žmonių tiesiog eina. Ir ką aš darau, tai jie daro. Po to lipu ant pulto, šok nachui. Yeah. Dentusinu belė kaip, karočiai. Lipdinu žmonės nachui ant tą pultą. Bielka pasijungė. Ten yra video, kažkur turėtų būti keltas storis, nežinau, kur tiesiog ten ta daina groja. Ta, you touch my tralala, my ding ding dong. Ir tada, ir aš taip jūsų. Su nusaulės akiniais. Jau. Jis nachui nusaulės. O kiek tu tai patempė? Kiek tu buvo zaibys laiko? Visą laiką. A, vis taip pat pabaigos? Iki 5 ryto. Išėjau pusę 6. Ai, tu na. Tai prakentėjau pusvalandį praktiškai. Aš iki 4 išbuvau. Aš mačiau, kad buvo prašyta iki 4, o buvo tikslas, taip išbuvau iki 4, žinai. Blet, jo, pizda, nes aš tai, man taip buvo zaibys valandą, pusantros, ir man jau įsijunginėjo, taip, man jau, taip, aš... Blet, aš po 3 kažkur krešinau. Aš kitą kartą žinočiau, taip, būčiau ateičiau pasiruošę, žinai, toksai, taip, nieko nedaryčiau visą dieną ir prisimiegočiau, pilsiečiau. Nes sorry, su, jeigu su kažkuo, blet, ar ten nepakalbėjom, ar dar kažkuo. Jo, stengiamės, sorry, stengiamės. Aš tikrai, blet, su daugo kalbėjau. Aš irgi labai daug. Aš su kokį 105 žmonių kalbėjau. Aš su 1000 galbūt. Buvo, nu nežinau, nu dažniausiai prieini, bandai pažiūrėti į akis, ar yra kažkoks kontaktas, ar ką, ar norės bendrauti, žinai. Taip, ir taip. Buvo, kur neįvykdavo tokio, nu tai su tais gal nepakalbėjai, bet jo. Šiaip tai... Buvo keistų interakcijų, aišku, irgi nemeluosiu, buvo keistų interakcijų. Šia pana buvo viena labai neaiški, kas jo garsus leido, atsimeni. Jinai, o, Emilius, kažką irgi pergrėdė. Sako, aš noriu atsisveikinti. Ale, jo. Šitas aktautų išmoko. Jo, man aktautų grinai. Tai buvo tokių, ble, jo, bet visi bičiukai eina, ten vienas bičiukas tiesiog irgi tenais, tiesiog norėjo, kad aš jį pažeminčiau, ten atėjo toks mažiukas, suskrybėlė lietuvišką kubojaus, tokia mylė, davai padarom tokį video, sako, kur, tu, aš taip stoviu, maldauju tavo atleidimą, o tu man taip ranką virš galvos laikai padės, kad taip aš žiauri mažas, pydikas, silpnas, ir tiesiog jo pana filmuoja, kaip aš tiesiog jam taip laiku, ir toksai, o, koks tas silpnas, mažas, pydikas. Wow, fetišas. Oi, tu nahui, jis tiek daug pinigų duotų, kad tu jį atpistų visų pinę. Ten kosmosas, žaidimai smagus buvo, birponga lošiau, na. Ble, birponga smagu buvo, jo. Kaliau, pradžiui sunkiai sėkės mums su Laskovi birponga, ant lygių išėjom. Ant lygių išėjom, jo. Bet po to... Su tom lietuvaitėm žaidėt, ne, kur su lietuviškai. Su lietuvaitėm žaidėm, jo. Ir tada, variu dar... Dar biškis, sorry, da, labai ačiū visiems, kas atėjo apsirengę su lietuviškais apdarais. Jo, aš pradžiai atėjau... Sorry, bret, aš nenoriu nutraukti minties, pasilikti mintį, ką norėjai pasakyti, patraigau, pasakyti. Aš pradžiai atėjau visas kaip lietuvis apsirengęs, susidėjau skrybelę ir nieks nebuvo pirmi pėm žmonių, kas atėjo, nieks neturėjo, kažkas turėjo čia ir spalvą įsidažį ir aš goju... Ble, mane padūkino, nei Antanas, nei niekas neapsirengė ir žudukai. Bet galų gale buvo koks, nu, visai nemažai susirinko žmonių, kurie apsirengė. Kad patarakas rimtų veidų, jis įsidėjo toksai, blėt, aš vėl užduką. Nu, užpiso, mane užduką būti. Su tais lietuviška lemenė, tai kelniam. Kepurė toks labai įspūdingai gražiai pasipūtė. Aš tą dieną į humaną vaikščiau, apsirengiu viską tą pasidariu. Aš negalėjau, kebra, sorry, aš nebuvau pilnai apsirengęs, nes buvo blėt kėdainis, na. Aš neturėjau laiko grįžti namo ir dirbu visą dieną. Galvau, kad šiek tiek... Ačiū tiem, kas apsirengėt. Labai buvo tikrai daug kas gražiai žiūri apsirengę. Tos merginas Valietuvaitės buvo. Arnas gerą outfitą žiūri pisa. Jo, tikrai. Jis lietuviškai. Dar buvo irgi pahūras, man pat irgi ten buvo. Šiaip tokių tiesiog prikolnų outfitą. Vienas tiesiog žalgirė, nu kaip furistas atrodė su žalgirė. Vienas čiuvas prie manęs užsidėjo pakabuką ir jis iš bulvių užsirašė Lietuva. Jo. Jisai išskaptavo bulves ir Lietuva buvo iš bulvių žalių. Taip. Dar tau dovana, kur darė kažkokie bičiukai, man rodė video, kur tavo dokumentą prarastą tavo padovanoja. Jo, bičiukas rado dokumentą, pasirodo riferis. Aha. Ir jisai man buvo nusiuntęs, aš net... A, jis pradėtų? Jo, jis sužinojo podcastą, mūsų ir liko fanas iki dabar dar. Oi, tu, na, tai man reikia dokumentą pametinėti. Jo. Man reikia vizitinio kartelį, kad man siūstų atgal.
Paskui, plan, ta, dabai kantoškį čia. Tai jo, tiesiog buvo tenai smai, blėt. Nu, tiesiog maišas buvo ten dovaną. Pilnas miltelių baltų. Pilnas miltelių ir labai didelis šiaudas. Jo, labai didelis šiaudas. Jo, jo, jo. Ir tada aš dėjau ant stalo ir niūkinu. Taroškį tarė ir ten buvo pažymėjimas tasai viduje. Jo, ir viduje pažymėjimas buvo. Ja, geras iš tikrųjų. Jė, ja, eiktų na. Pizda čia, ką patkė? Buvo čiuos kažkoks vienas stovi, goji, ble, gaila, vienas atėjo, einu jį pakalbinti, sakau, zdarova, nu, labai malonu, kad atėjai, ačiū taip toliau, tas, jo, jo, atėjau, sakau, nu, kaip tau čia viskas patinka, sakau, o koks tavo vardas yra? Taip, buvo čiuos, kuris tiesiog šiaip atėjo, randama jis, jo, nežinojo, kas čia yra, sakau, nu, man. Kaip toks buvo? Ai, vienas bičiukas toksai, trim metų, mhm. Prie baro toks kampas sėdėjo, viens pats, ne tas? Ir jisai išėjo, aš nespėjau jo... Turėtų būti labai keista vieta ateiti, jeigu tu nežinai jokio jo. Kontekstą, kas čia vyksta. Absoliučiai. Pizda, iš oro ateiti tokią vietą, kur visi taip rodo, ekrai saunai rėkuje apie gerastai. Ir čia pizda, čia tu freak show kažkoksai. Mes jo, dar buvom padarę setą, irgi mes fotikės, kur tipo mūsų setas sudėtas, ir trys televizoriai, ir per tos televizorius mumis rodo pastovi. Jo. Tiesiog mūsų video setas patinu, tipo podcast'us. Ačiū Antanui, kad suorganizavau, labai padėjom, labai smagu. Viskas jo buvo daryta. Aš pitam gyvenime buvau moteris, jaučiu, man ir interjero dizainerio, man žiūrė patinka šitie dalykai, tai galėčiau pastoj daryti. Gerai, gerai, tikrai buvo padaryta viršus, blėtos užuolaidos, na, kutie. Bet ta paliko viršų, nelipa nuimti. Nuėmė, blėt, blėt. Kur? Ne palikta, ne? Reikėjo palikti, gražiau ir dvėjai atrodo. Sumažėjo tas rutulio šūdą, nebesimato, sumažėjo ir lyka tokia, blėt, žiūrė gerai. Suka, blėt. Dar darysim, kruočiai, darinėsim savo barą. Atidarom barą savo, viskas komedijos. Ne, gerai. Įmanoma. Labai įmanoma. Tai kokį promą galėtume daryti. Sta, vakarėlius galime organizuoti, galime open mic'us daryti. Padarom žmonėm, visiem komikam padarom nemokamus pasirodymus, ten darom visišką komedijos hausą. Mhm. Į vakarėlį, nu, tipo savaitgalis kartais padarom vakarėlius. Iš verslo pusės tokį ryčią, kokį mes turim, čia yra jo neišmintinga, neišnaudoti. Ir užpisa derintis prie kitų labai labai nervina, kad tipo, nu, turi derintis prie kitos vietos, jie neturi visko, žinai, 100%. Tai duokit man kažkas 100 000 eurų. 100 000. Ja. Gal yra žmonių, kas atsiras, gal kas nors. Arba galim nuomotis. Nuomotis. Irgi nuomotis. Kaip tau rifa tūsis? Aš tai paniko visą laiką buvau. Na, visą paniko, kas buvo. Aš kraujavo pėdas. Ai, dar man arinsas rodo. Pasakyti, kad turėjom bokso kriaušę. Smagu buvo bokso kriaušę. Vieną kriaušę. Va dabar tai aš supikau. Varai dužysiu čia visą dieną klausį. Be, nereik skatiko dėti jo. Padarėm sistemą tokią, kad įmetėm tas skatikus, privarėm daugiau daug kreditų ir po to permetinėm. Ir galėdavai mušti, kiek nori, tas prikolas. Ir turėjom kelmą, ir birpongą, bet netame smė, norim padėkoti Azeram ir Fantazijom už tą kriaušę, kad paskolino mum kriaušę. Bai, ačiū Azerai ir Fantazijos. Ačiū. A tu nuvežiai net gal? Okay, labai dėkingi. Užsipisimas vežiotė irgi. Bokas girdėjau, kažkas pasakė, kad skundės, kad kažkokių pramogų nebuvo pakankamai ar ne stand-upinom, bet tai čia ir buvo tūsas. Nu, tai... Sorry, kažkas taip suprato. Tai... Jo, čia net visų pirma net nebuvo pelno iš to rengio. Jo, čia ne, tikrai čia nebuvo pelno. Grinai, čia... nu, toks mytas. Nu, man liks, pasirodo gal garsą per daug užsakym, tai gal liks šiek tiek keli šimtai eurų, bet jo, šiaip, nuda. Jo, čia ne biznis. Jo, ne, tikrai ne, tikrai ne. Nu, čia hangoutas, jau su artinu community biškiai. Jo. Šiaip gerai, kad atėjot visi, dar reikia tą artinam tą community. Šiaip jo, labai smagu, šiaip, bet čia, aš tikiuosi, žinai, kaip reikia padaryti? Reikia padaryti vlogą, kur gali žmonės kalbėti, nes ten visi tie žmonės yra charakteriai. Charakteriai. Ten absoliutus charakteriai ir reikia su tai žmonėm dirbti ir daryti dalykus, nes tenais tikrai labai keisti žmonės yra. Ir... Buvo viena, mes vinį skalėm ir aš kietas jaučiaus, nes aš ten laimėjau gal 3 kartus išėlės prieš 3 skirtingus žmonės. Ir taip sėdi bičiukai, žinai, ir vienas toks pavieniui sėdi bičias, na, tik tylo, dieka, nei šneka, nei nieko, tiesiog uždės kažkokias ausytėm kepurytę Lietuvos vėliavas. Bet išveida matas, kad toksai, žinai, iš jų žintų, blėt, iš Radviliškio, dar iš kažkur, žinai. Ir aš toks, taip, pažiūrėjau jį, toks, ai, sako, tu gal nori, sako, niekšė, na, nežadžia, tu gal nori, jo, sako, davai. Jis atsistoja, na, nei žodžio nesakė. Jis matra iš vis nieko, jis net neatsakė man, tiesiog, nori pakalbinį. Vis atsistojo, nachui, vinį pasiėmė plaktuką, nachui, aš įsikaliu tą vinį, kaliu vieną kartą, nežinai, gal tiek sukaliu, jis iš vieną kartą, nachui, pyst visą vinį, nachui. Visi, oi, na, nachui, tyli, nieko nesako.
kitą žmogą, tai man rodo, žinai. Pan ateina, pan ateina. Dar vieną man kovotoją pakvieskite. Jis vėl išvilo, kad jis ten po vieną, du kartus visus vyrius sukalinėjo, na. Putantus, absoliutus. Absoliutus putantus. Anomalija kažkas. Tiesiog va, sėdi bičas, kuris vinis gali iš pirmą kartą sukalt visą. 200 vinių iškaliam. Da, 200 nebeliko vinių, ne? Nebeliko vinių, po 3 valandų nebeliko vinių. Pizda, nesitikėjau tikrai, kad... Žiauriai addicting dalykai. Belekai, ten gali daužytis ir dar taip pastatė man tų prastų, žinai, kitą kartą galėtume pasakyti normalius. Bet pizda, muši ir nežinau, dėl ko taip smagu laimėti prieš kažką kitą. Bet realiai tiesiog buvo Mr. Pubas nuneštas į line-upą. Buvo... buvo nemažai idėjų paimta ir darysim dar daugiau. Darysim dar daugiau. Ir darysim, tas vakarėlis man kas patinka šito dalyko, tai kad jis yra labai stipriai neįpareigojantis, žinai. Kad jis nėra kietumo vaivoj, ten jis osanos ir panašiai. Atsipalaidavęs. Jo, galerija, zaibysenas yra, bet... Jo, visi kas kokį nori būti, tokiu gali būti. Jo, su treningai žmonės labai laisvai ir muzika, jo, toksai visiškai... Muzika tokia, žinai, kur padainuoti gali, na. Po to technuškai, aišku, buvo. Jo. Bet pradžio tenais tokia, žinai, tenais, jo. Kad visi, jo, žinotų tas dainas, jo, visų skoniai. Blia, chujan, jo, geras buvo, tūsas pizda. Man patiko. Aš visą laiką panikai buvau. Visai panikai? Jo, dėl tavęs. A, jo, čia yra dalykai. Kodėl? Jis pastovi kartuoja, kad tu jie nekinti. O kodėl tu taip galvoji? Nes taip atrodo visą laiką. Aš tai bučiuoju visą laiką, aš tu visą sakau. Ne, visi mėgsta paskoju. Ne, aš žiūrėk vakar, kai buvo. Tai, žiūrėk, gerai, nu gerai, sakyj. Tu žinai, apie ką aš sakysiu. Nežinai, žiūrėk, tu įeini, ne? Mes tovom ten ratu ir tu žalgais ieškai kažko. Galvoj, gal mūsų. Ir aš sušilpiu, tu atsisukai ir iš karto nusukai galvo. Okay. Bet aš tai padariau 100 žmonių vakar. Žinai, aš nelabai, man aš visą laiką stresau, ten perėdavau lempą, aš važiuodavau ten paimti lempas ir panašiai visą laiką stresau. Nu. Aš pavyzdžiui visą laiką... Aš žinėjau, ko aš tais nemėgsiu, nes tu prieini prie manęs kartais, ne? Man atrodo, tu manęs nemėgsi. Man atrodo, tu manęs nemėgsi. Dėl to, kad jis nemėgsi. Dabar tu turi išsivartyti iš nemėgsti tavęs. Parodyti, kaip nemėgsti. Ir dar gal aš biškį esu prikyšęs nagus irgi prieš šitą, nes Laskovas... Vilius man visą laiką kartu, kad nekinti tonus. Jis visą laiką kartu, kad nekinti man. Rimtai čia, nu da. Jis visą laiką, mes važiavom į Kėdainius ir ryšius jo, aš 4 valandas klausiau, kaip tu nekinti manęs. What the fuck, aš nesu girdėjęs gyvenime iš Tano, kad tavęs nekestu. Aš visą laiką sakau, kokia jis malonės yra. Mes jiems darom tą su ba. Mes jiems sakom, kad ba, jie nekinčiasi, galvoju, kad ba, jie nekinčiasi. Ir aš visą laiką, kai matau, aš bijau to visą laiką. Dėl to, kad jis sako, kad ne. Ne, bet po to būna po 4 valandų pasakymų plovimas. Aš pasakau, kad jis mėgsta tą vištį. Ai, okei. Bet jis jau nebėdgi, nes aš 4 valandas jam ploviu smegenį. Nesupranti, tiesiog žmogus netoks, jisai kokį garsą gauna į savo smegenis. Plius dar su juoku, kas juokas dar labiau atidaro tavo smegenis ir įtikina. Da? Ir 4 valandas visai proda, kad aš jį nekinčiu. Ir tą vieną kartą pasakai, ne. Mėgsta tave, mėgsta. Tu visiškai primašinai. Ir kiekvieno open mic'is prieina prie manęs žmogus, sako, gerai pasiruošiu, sakau, prietlas, koj, malvės, nes man atrodo, kad tu mes ne. Ir tada buvo, aš jam pradėjau įramint, žinai, sakau, plovus mėginis 4 valandas per visas tas kelionės, kol važinėjom, tai žinai, visą laiką plaudus mėginis, kad negintėjo. Tada pasakau, ir tada vieną kartą sakau, ne, jis mėgsta tave. Sakau, žiūrėk, nori paimsi, man podcastą paimsiu tave, savaitės rypą, aš tave žvaigždę padarysiu. Paskau, sako, jo, žiūrėčiau. Ir Antanas manęs nemėgsta. Mėgsta, sakau, nebijok, na. Sakau, parašysiu, aš tau pranešiu. Tada pys po poras dienų susitinkam. Sakau, netrašo Antanas, jis nekinčia. Sakau, patarakas sutiko, Antanas nieko nereaguoja. Nekinčia tavęs tikrai, na, sorry, Laskovai. Tu durnas. Mėgsta Antanas. Tu čia rimtai pasėdavai. Aš galvoju, kad kolonis. Čia, kas blogiau, kai indas tave liečia, ar Antanas nekinčia? Kai Antanas nekinčia. Nežinau, jokingai. Nes man Antanas žiauriai svarbus žmogus yra širdy tiesiog. Turnas, plėtlas kovai, tu jokauji. Ne valandų valandas, 20 minučių daugiausiai. Jo, ką išlipždėjau? 20 minučių daugiausiai. Aš tiesiog, aš pasakysiu, ne viską, bet aš pasakysiu. Aš per antą gimtadienį, aš sakau, man Antanas žiauriai svarbus žmogus yra. Nes... Tu man sakai šitas, kad tu jau žmonė labiau myli. Jo, aš tikrai antrasas, myliu už tave. Bet čia yra dalykas, nes Antana tiesiog visą laiką matai per open mic'us ir Antanas visą laiką yra tas, kur tipo krupa geria, ten dar kažką. Tai, tipo, pavyzdžiui, aš taip pripratau prie Antano tada, kai ateidavau open mic'us ir jis apkabindavo mane. A,
Tu durnas. Kad lėšiu tada daugiau. Aš nenorėdavau, kad jisai paleistų. Aš norėdavau. Tu nori, kad aš lėšiu tada daugiau. Kontaktą daugiau nori su manim. Ne, jisai iš savęs šiltesnis. Ir pasidrodam, kaip du homoseksualus tėvai. Ir aiškiai mes kaip pavadėtų. Apkabin tave. Ne, Emil, aš tai noriu, aš tai noriu. Maldavau. Berniuk. Maldavau. Tu iš karto, blėt, nežiai. Aš to pys nebeduosiu. Nelės ir nelės kleškų jo, atsargiai. Laikyk berniuką, kad neįdėtų. Laikyk berniuką. Apkapins dabar tą Emilį. Eik, tu, na. Okei, ha greipas. Ha greipas. Gerai, viskas. Ne, ne, ne tas pats. Ne, ne, aš labai iš tikrųjų. Aš labai iš tikrųjų. Laužas, nachai. Laužas, kur. Per jėgą reikia apkapinti. Per jėgą paimt. Stau laužas. Viskas gerai, neklausyk to, neklausyk to. Nepatika? Nelabai. Ne, bet čia labai iš tikrųjų liūdna, kad taip darėjom. Iš tikrųjų, jo. What? Kad pasakyk, kad pasakyk, nekenčiu. Čia liūdna įtikint žmogų, kad jo nekenčia? Ką? Aš po to pasakiau, kad myli jį. Sakiau kartojau kiek kartų, kad myli tave. Bet kaip pasakyk, kad aš, jisai negali atėti podcastą, nes aš jo nenoriu. Ne, bet po to pasakiau, kad noriu. Wow. Ir šiandien pakvečiau, aš pakvečiau šiandien podcastą ir pasakiau, kad Antanas mėgsta tave. Aš jau, jo, aš jau po 4 valandų. Kada sakė, nebelipsi jau be maikus. Viskas. Ne, aš tikrai pastebėdau šitą dalyką, tu esi manipuliatyvus tėvas. What? Tu taip darai specialiai, kad Laskovas manęs nemėgtų. Tu sakai, kad vienas tėtė tave mažiau mėgsta. Ne, čia žinok, ne, aš tikrai, čia man man entertainment. Jis tiesiog sadistas. Bet jo, jisai iš tikrųjų atrodo, kad jisai žiauri nori mano meilės. Nes, pavyzdžiui, aš apšildžiau Vytai, jisai klausė, kiek tau sako Vytą moka, sako, už apšildymą. Pasakiau, kiek, sako, žiūrėk, aš tau sako daugiau mėsį, sako, aš tiesiog noriu geresnis už Vytą. Kiek tai mimėti? Negali sakyti, nenori. Jis visiems skirtingai duoda. Daugiau, jo, daugiau aš įmetu ar jisai? Jisai. O ne. Kiek tai jums duodi? Viską duodi. Viską, ne? Aš šitendo nepasdarau. O ne. Aš jis sakiau, kad jis bus žvaigždė. Jam tris štukas pervedė tiesiog. Jis bus žvaigždė, nachos. Ko, aš tau sakau, blėt. Mylėk mane, nachos. Mylėk mane, blėt. Mylėk, aš tave sukūriu, nachos. Be manęs niekas, na, supratai, blė, nesėdėtum čia podcast'į, jeigu ne aš, na. Aš tave pakvečiu, blė. Bet čia yra sveika meilė. Sveikos meilės modelis. Skoloj visą gyvenimą, skoloj man bus, na. Bet jo, dėl Antano gal biškį perspaudžiu. Man tiesiog kiekinga buvo. Aš galvoju, kad čia yra normalu, jeigu aš jam tris dienas sakysiu, kad tu nemėgsti. Ir pasakysiu ketvirtą dieną, kad tu myli ir kad aš jo kavau. Aš visiškai nesu pisas mėginu, visiškai. Savo vaikam, kai turėsi, irgi pamėgink. Jūs man tą patį darot. Jūs man tris metus sakėt, kad ba manis nekenčia. Aš kai net nežinojau, kas tas ba yra. Jūs man sakėt, kad manis nekenčia. Tai čia per daug. Čia per daug, nachui. Aš jį matytų mėsį, aš drebėt pradėdau, nachui. Atsiemu, jo, jėkinga, jėkinga. Jėkinga, jėkinga. Tave kiekvieną dieną tau paskambinį pasakyti, kad batavęs nekinga. Aš žiūriu, jėkinga yra. Ne vien, kiek jis man prisakė žmonių, kad mane nekinga. Jo. Kiekvienas žmogus praktiškai naujas. Nes tu, nes tu, pas tavęs yra taisyklė. Jeigu tavęs žmogus nefollowina, lygu nekinčia. Mano kirpėjas tavęs nefollowina ir tu jį heitinis, nes jis tavęs nekeitinis. Aš neheitinu, aš tik sakiau, kad jisai mane heiteris mano yra, nes manęs neseka. Nes neseka, ir aš taip. Norėjau apsikirpti pas jo kirpėją, nes pasakė, kad žiūri cool kirpėjas ir pamačiau, kad tikrai gerai patikė kirpa. Yeah. Ir sako, koks Instagramas pasakyk, čia buvo klaida, čia galerijų darbų lietas. Apsišnerikštis darbų, man atrodo, tada agresyvų, žinai. Parodik, sakau, na, tu Instagramą. Jis parodė. Palauk tuoj, pistyveinu savo Instagramą, pasavien follower paspaudžiu, įvedu jo pirmą tą vardą, žinai, nėra. Galvoju, gal blogai įvedžiu, galvoju. Negali būti. Kaip tas nesakė, jo. Gal blogai įvedžiu, dar kartą įvedu. Nėra. Nu, einu į jo profilį, pažiūriu, kas seka, visus tik ne mane, na. Nebesikirpsiu gyvenime. Ką pasakiau, gyvenime nebesikirpsiu. Ne, šiaip yra tasai, kai seka visus tavo kolegas ir draugus. Jo, nemalonu. Tavęs neseka. Nemalonu. Yra. Kodėl, jo, kodėl. Kodėl aš? Aš tipo viskas gerai, žinai, bet kažkodėl aš viens pats tavo išsiskiriu iš 30 mano kolegų. Būna 30. Ir tas, žinai, man būna palengvėja, jeigu vanilos dar neseka. Toks, ai, tu nemėgsti. Oi, čia tai zaibys. Čia, kai vanilas... Ai, tu vanilas tai... nesiekė, tada tu tau pizdas. Man palengvėjo, jeigu arūnų nesiekė. Jeigu arūnų ir manęs nesiekė, aš toks...
Ne, jo. Nepatinka tas stilius. Čia, ble, aš nežinau, čia susireikšminimas yra. Čia yra. Aš jau neslipinu. Sorry, neina kitaip. Na, aš iš pradės. Įlendai galvo šitie dalykai. Ta prasme, aš nėra, kad aš nekenčiu to žmogus, bet man tiesiog liūdna, kai jis mes. Jo, jo. Ne, aš bandau tada atgailau. Aš bandau pradėti galvoti planus, kaip aš tam žmogui atgailausiu. Kaip aš padarysiu, kad smėgtų mane. Jo, tada nori jį pastoj prajuokinti ir padaryti. Ir žiūri, ką jisai. Tada nueini ir pasižiūri, ką jisai mėgsta, ko jis nori, tada galvoji, blėt, gerai, kažko panašus. Mr. Beastas sako, o, lėjau karste savai, tai išleidai dvynį. Jo. Na, aš noriu, kad visi rock atlikėjai ten mane. Tas, kas man patinka, aš noriu, kad irgi jam patik, žinai, va toksai. Blėt, gal kas man iš rocką Lietuvos atlikėjai seka? Žinot, kas? Nu. Iš... jauti, ar yra tokia... Ir... Mad Money. Bet čia ne rock atlikėjas. Čia arčiausiai. Bet čia arčiausiai rock atlikėjai, kas mane seka. Ne, Mad Money's jo. Ir tasai elektna balkone. Daugiu niek. Ne, seka, man atrodo. Pusai baseball jauti, ne? Jo, jauti, man atrodo, seka. Vo. Ne, tave tai... Gal, man atrodo, nenoriu čia išnekėti, na. Nekenčiu, tu manęs, tai atsiprašau, na. Atsiprašau, bet man šiaip daug kas, pusė Lietuvos nemėgsta manęs. Bet manau daugiau. Daugiau, kiek 6-8 štukas mane seka, kiek Lietuvoj žmonių? 3 mylai. Tu no. Tu čia iš durnas? Tu turėtum išeiti lauką ir malūnais, eit per pabūtęs visas. No, ku mane sekinti? Tiesiog, eik į kipardą tu ir visus nešnakui. Žinok, kiek trenksi, tiek neseks tavęs, pataikysiu. Ir žiūri, parbėga Bilis Jokubas. Jis pareina su maulais ir visi rodo, kad seka Bilį Jokubą. Seku, ja, ne mane. Ir čia dar kart prieinam prie tos priežasties, dėl ko manis į armiją negali paimti. Ja. Būtent dėl tokių... Generolas. Nes jie neseka tavęs. Generolas nesektų pizda generolai. O, neinu tada. Nedarysiu spūdimus. Mane sako, nekenčiai, jis kodėl aš jam darysiu spūdimus, blėt. Eik tu, nu. Blėt. Nu jo, bet jo, sorry, Laskovai, kad sakiau, daugiau nebesakys. Jo, bet lygiai taip pat sakė, kad ir šiaip visą Lietuvą sakė irgi, kad nekenčiai mane. Gerai, buvo du etapai. Pradžiu sakiau, kad tu jį nekenčiai. Ta pradžiu sakyti, blėt, Laskovai, bet kodėl tavęs visi nemėgsta, lako? Pradžiu, kad tu Lietuvos šuolis nuo vieno žmogaus sukasi. Laskovas pats tikėjo, sako, visą sako, aš esu labiausiai nekenčiamas, nežinomas komikas, sakom. Ne, sakau tiesiog, aš esu nekenčiamiausias, nežinomas žmogus. Jo, sakom. Nes jisai kaipydavo, jisai nufotkindavo, pavyzdžiui, mane, jisai keldavo į story, ir po man kokių 4 minučių, tipo, 2 story, žinai, tipo, būtų dar įkelti, karo čia jo story, sam, pavyzdžiui, ir Tomašo, žinai, ir, tipo, ir po kokių 7 minučių, tipo, atsidaro, blia, sako, kur aš ir Tomašo, sako, hei, nelaikinau, sako, kur tu nelaikinau, apšė. Pala, toliau, ką sakiau. Sako, tai jis nekenčia, sako, visą Lietuvą nekenčia. Kolaskovai atsimenė tą praeitą dieną, kur kėlė daug story su tavim. Sako, 200 žmonių nukrito. Nukrito 200 palaukas. Čia absoliutis sadizmas. Čia pizda. Tiesiog su jaunuolio galvo mėsiu. Tu autoritetas esi, myli, tu pasiemi, blėt. Bet jėkinga, sorry. Bet tu pats žvengi. Tomašas žvengi, Lenkas kurva žvengi, mėgstamiausias Lietuvos Lenkas žvengi. Šiaip Tomašas smagu prajokinti yra. Smagu, Tomašas juokias man patinka. Jo. Visada, su Tomašas smagu, Tomašas žvengi, šito bito. Galva parudonuoja, matai, kaip kaulė raudona pasidaro, blėt. Kaulė viskas mato smegenis. Kiek Laskovose biusą gavo 2023 metais? Ta prasme, visa Lietuva. Ne, bet nebedaryti. Nu, nežinau, čia yra, matai, jie iš manęs, man tą patį, žinok, daro. Jie tą patį. Bet man patinka, kad tu vėl, naini kraštutinumų, žinai. Tu arba pasakai, kad aš vienas žmogus, ne? Ir tada jau kitą dieną iškart 3 milijonai, visi, absoliučiai visi. Nėra, žinai, tokio, kad, tipo, žinai, gal dar Vytą tavęs nemėgsta, žinai, ne. Mm. Tau reikia pakeisti tavo esenciją. Tu esi kaip LMTA režisierius, tu sugriauni asmenybę ir tada pats užauginė. Bet aš tada iš karto pasakau jam, jokau. Jo, ne, tu žinai. Jokau. Verkia. Laikyk dar diuką, einu apkabinsiu. Ne. Bet sakau, man jūs kurai irgi taip darot, nachu. Tu jį grūmini, kad jisai prie tojas prisirištų ir tau, tu jam būtum svarbiausiai. Bet aš neprisirišiu. Neprisirišiu. Man per sunku visi. Aš geriau, kad savo asistentas yra, kad jisai pasikviečia namo, kad tu pažiūrėtum, kaip jisai valgo. Jo, aš dirbu jam, mano darbas yra tiesiog žiūrėti, kaip vyras daro.
man moka 1000 eurų per mėnesį, tam, kad aš tiesiog žiūrėčiau, kaip Emilius atsikelia, kaip kloja su lovo, tada daro pusryčius, bet neleidžia mokytis receptų nieko. Sakė, tau sako, negalim, nes tu ne vyras dar. Sako, turi iš pradžių tyvo išmokti žiūrėti. Turi. Jisai sako, turi žiūrėti, tyvo išmokti. Ir tik tada galėsi. Štuką eurų. Štuką eurų. Vyras daro. Mėnesį žiūrėti, kaip vyras daro. Jo. Toks darbas, man. Kiek tu laiko dirbiu? Apie 3 mėnesius. Apie 3 mėnesius. Aš sakau, tu, ble, darbą metėjai. Apie 3 mėnesius. Dirba man lasko. O tu TV marketing, aš ko idėjai rašyti tokį skelbimą darbą? Čia reiktų pateikti žmonės. Kaip reiktų adekvačiai populiacijai pateikti tokį darbą skelbimą? Privalumai. Jeigu kažkada buvot gaidys kalėjime, tada... Ne, bet kaip apibūnint darbą pobūdį, ką reiks daryti? Tiesiog žiūrėti į mane visą dieną. Jo, jisai šiai man aiškino, tipo, kad aš klausiu, sakau, tipo, o galėsiu, sakau, tipo, mokytis kažką, bent jau, tipo, užsirašinėti ar dar kažką, ne, negalėsiu, sakau, visą laiką kilai, sakau, stebėjai, turėsiu, sakau, kiekvieną žingsnį. Ir negali prisiminti, negali neuronai susirinti. Ir sakau, vienintelis dalykas, ką galėsiu daryti, tai girt mane. Jo, sako, girt. Ir tada mesgi stebėjom ratu ir rūkėm, ir tada laskos, nelaskos, Emilis visok žiūrėjo į mane, ir tada papasakau šitą. Tada... Girdės, kas sumaišys. Jis tave pavadino savim, tu gal jam taip darai, aš esu tu, tavęs nėra, aš esu tu. Eik tu, na. Jis rato, ir tada bet savim vadino. Ir tada klausko. Aš kai jo tapatybę. Tavęs nekeičiu. 3 milijonai žmonių, ir tada aš esu tu. Tu jau išliepi vadinti į tave lakovą. Ir jau netyčia splipino. Aš laidė. Čia siaubo filmas. Ne, čia siaubo filmas yra. Ir tada su Kulaskovu, mes laukia stovim su Kulaskovu. Davai, painternišim pink dabar man. Prasibandyk dabar. Ir aš tad lėpiau, kad tu mane girtum. Ja, sako, pagir, kaip aš prakau. Ir jis gyrė. Oi, gerai, Lukai. Sako, tokių emocijų, netiki. Eik, stovi visokiais viderskiai, tik apie man, jie nesupranta, vahui. Ir tiesiog stovi ir gyrė. Jo, jie nesupranta, kas čia vyksta, vahui. O tiesiog gyrė vyrą, už tų kaurų per mėnesį. Čia shit, ir island visiškai. Jo. Atvažiuoji į lineupą ir Laskovas toks atsisukė su gerį priekymą. Ne, kaip ta babūtė, kur tu lobotomės, lapus grėdus, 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 grėdus. Rinkėvičius. Visiškai palaužė mane psichologiškai. Ble, gerai, bet dabar kaip, blėt, kai tu papasakai savo perspektyvos. Tai žiauro. Žiauri skamba. Žiauro. Iški žiauri skamba, eik tu nakui. Kai tai rambairė viskas žiauri. Tau, žinai, ką tau reiks su testosteronu sustoti? Tau reiks su... Jo, tu nori valdyti smegenį, žmonių. Jo, tau reiks sustoti. Žiūrėk, aš žiūriu taip. Aš žiūriu smegenis kaip dar viena transporto priemonė. Tai skalpo liepsinas, jūklas kauja. Ne, čia kiebra nenirimto, nako, blė, čia viskas ambairė buvo. Nėra, kad jis dirba, jis gal man, blė, aš tikiuosi, kad nepagalvos publiką, kad rimtais man dirba už tų kaurų, kad žiūrėtų, kai vyras daro, nu čia ne, čia absurdo. Ne, nedaro, Emilis, taip nedaro. Taip nėra. Ir aš ne Emilis, aš Laskovas. O jo, koks vardas? Laskovas. Laskovas irgi Emilio nebėra, Emilis yra abu žmonės. Veidrodis yra. Ir taip pat sėdim net, nach. Ne, nors vienas koks puikus komikas, ten komikas. Aš jis tiesiog duoda vaibą, man juokingai, jis tiesiog sėdi, man juokingai. Aš jo. Turi aurą kažkokią. Aha. Jo. Gerai, Laskovai. Man kažkada sakė, kad aš turiu veidą, kad man reikia pagalbos. Tiesiog sakė, kad kai žiūri į mane, tu nori padėti. Viškis visą laiką, kad esi išsigandęs. Tu visą laiką atrodo, kad būtum panikai. Aš dabar irgi, žiūrėjau irgi, žiūris, patrakas istoriją paskai, bet į mane žiūri išsigandęs. Nu, aš suprantu, kad jau. Visiškam Stokholmo sindromi čiūvas. Ir visą laiką tą tokią šypsą, ne? Eik tu, na. Beje, šiaip Laskovas, maladės, na.
Labai, labai ir smaladės. Sakiau Laskovą, kad žvaigždė padarysiu. Gerai, atvarį podcastą, nachui, pažvengiam, blėt. Tikrai, nachui, štokiu. Dalykas, tau vienintelis dalykas, ko konėda reikia, nes stand-up gerai, žiūrė, kujant, tikrai tavo tipo, lygis. Čia yra viskas, komedija labai daug priklauso, ar tu esi internete. Nes jeigu esi internete, tada tu parduodi bilietus. Bet jeigu tu esi kaip Mindaugas Laskovas, kur nedaro konėda, bet už tą tu ahujenai stand-up, na, tai tau bus lengviau. Rinkevičiai tas pats yra. Rinkevičiai irgi žiūri gerai. Daro gražų video visokį, jis pažiūrė, jis irgi daro kontentą. Jis daro bičiai mašinas, bet jo, jo. Da, ne, dabar va, skečius pradėti, įsingi Instagram'e, jo, vokias pradėjom popinti labai gerai ir geri video. Skečiai jo labai geri. Jo, pasiekit Tomašo irgi. Prancūziškė komedija tokia. Bled, labai keista, ten žiauri keista, žiauri gera, man labai, bet kaip ir gerbelio, bet ne tokia, tu bled, žiauri, ahujenai tikrai labai. O tai rausius kvietė, koks tau rausius, kokius reiktų nu į dar kažką parodyti tą vietą? Bet, nu, nekvietė, nu, bet, nu, tipo... Taip, jo, mes žinau, kad meluoji nekvietėm tojas, jo. Bet aš indiai buvau tada. Nu, jo, teisingai, šiaip norėjau tai kviesti. Jo, visko, aš tau sakiau, blėt, padarysiu. Suderinsim, suderinsim. Bet yra baisu eiti tą internetą. Mes bandėm filmuoti ir su Viktu, aš esu bandęs susimūkų filmuoti, su Tomu aš esu bandęs... Panika yra. Jo, aš su Laskokio kontento prifilmavęs, aš dabar prisiminiau, jisai nieko neišleidžia, jisai Jo, aš tiesiog pasidarau, susimantuoju ir man šūdas. Jisai, aš atsimenu jo išėjimą į viešumą. Jisai nusifilmavo stand-upą, jisai kėlė klipukai TikToką, sumaišė su šūdais ir žiūri, po to nebėra klipukų niekam. Ne, ne, aš neištriniu. Ištrini, palikai, jo, jo. Bet nebebuvo, man atrodo, daugiau nebekėlė. Ne, ne, ne. Sako, kas buvo, sako, sako, nu, nahu, manęs nekenčiat. Manęs nekenčiat. Aš jam pradėjau aiškinti, sako, tu pažiūrėk mano komentarus, nahu. Tu naik į mano TikTokus, paskaityk, kas pas mane TikTokiai daros. Žmonės mano galvos nori, nahu. Mane ten pediku vadina, iškryper. Mane pedofilų vadina. Po kiekvieno mano TikToko aš tai padariau. Čia nėra žydė. Jo, blogiau yra nejuokingas. Dar kas žinai. Vis tiek ten baisiausius dalykus rašo apie mane, tu gausi neįgiamą komentarą, nori, nenori, nachu, Laskovai, blėt, nebijok, nachu, nemiški kelnes. Nu jo, bet keli ir bet žinai, nu, yra ir tas dalykas, kad nu, tipo, aš norėčiau pats būti patenkintas, bent jau pats patenkintas. Pas savo protinius. Jo, turiu aukštą kartelę. Patarako tas pats yra. Patarako sindromas vadytas, pies. Pavyzdžiui, aš to, kur... Aš, nu, ne, man irgi tas dalykas. Patrako sindromas, tau irgi. Man aš šiaip tau kėdų neįnaskėlis. Pavyzdžiui, kur tą distraką išleidau, aš tipo, man visai pačiam patiko, nes visai jokinga man tiesiog atrodė, žinai. Turi tau pačiam patik, jo. Kai labai patiks pačiam išleisiu, tada kažką gero tikrai išleisiu. Laidą va išleisim su Laskovu. Tikrai išleisim, nes čia nuo manęs priklausys, ne nuo jo. O patinka ta laida? Blet, keista buvo, žiauriai. Labai keista. Ne, kokia tavo rolė jo laidoje? Aš tu duosiu šį peržiūrėt. Gali tu būti atsakingas už leidimą. Nori leisti, nenori. O kokia rolė ten yra? Yra mes padarytas. Būdų vedėjai, mes būdų vedėjai. Mes būdų žinių vedėjai. Jie nežemina ten, jis nėra tavo asistentas. Ai, daužu galvą. Daužu galvą. Jis paima taip galvą man ir taip tranko į stalą. Iš tikrųjų, be specialių efektų. Ne, bet tipo stipriai. Stipriai daužu galvą. Žiūrėk, mes abu žinių vedėjai. Ir jis mane leido su kelniam filmuoti, sako, turi patinai su driuskiais filmuotis. Paskui, nu, kad iš čia nepys proto, nu, kad visim kelnes, blėt. Klausyk, jis eina su driuskiais šalia manęs, aš su Adidas treningu, ir tu vaikai rankai gyvatė, tai šimtai. Ir mes sakom, pavyzdžiui, ten pirmą naujieną, Šiauliuose dingo vyras. Ką mano kolega mano, Laskovas, ir Laskovas ten toksai, labai blogai, Šiauliuose tikrai dingo vyras. Emilija, kaip išspręsim šitą problemą? Aš žiūrėjau, Laskovas, sakau, Laskovai, nežinau, bet reikia spręst, paim už galvos grįžtis. Ten yra Manauska, tai po tokio reizovė, ne? Panašus stilis labai. Kašieną ravi, jo. Kašieną ravi, labai panašus. Okay, nice, okay, gerai skamba. Reklamų feikinių pridarėm, kur net produktų net nėra, na, tiktuks reklamavom. Visokius tokius nachui dalykus. Gerai, Hebra, baigiam nachui, ne? Reklamų yra? Zaibys, kaip ir man patinka. Palik šitą rakę. Čia cool. Kaip ir man patinka. Kaip aš ir mėgstu. Be pinigų. Ja, na, kad pinigai jau. Mažiau Antanų reiks padavinėti. Kaip aš ir mėgstu. Jo, ei, reikia tik kontribyvą, reklamų nėra. Dai, palaikykit mumis. Reklamų nėra, mes mirštum. Maldaujam, eikite kontribyvą. Vienas trupa, girdim jų pabuklai, audi už, aidi už langą pabuklai, hebra. Esam per daug edžių remėjams, kaip sako. Per daug edžių, jo. Mes esam edž lordai, geriausias podcastas, šiaip daug žmonių dary fatusę va prieidinėje. Jie patys analizavo man dėstę, dėl ko mūsų podcastas geras ir irgi, tipo, kad čia toks grinai Amerika, nachui, kad tas visai kitas, kur vien bitai, vien bairiai, ten, tipo, kad jie užpisa žmonės, kurie nesupranta, kad nereikia čia rimtai žiūrėti, kad čia bitai. Ir jie patys irgi supranta ir jie apriešeitina, kad čia yra pur komedis, šitas podcastas yra geriausias Lietuvoje. Aš vakar visiems prie žmonių visuėjau, sakau, čia geriausias podcastas Lietuvoje.
nemėgint šitą dalyką, na. Tai geriausia patiesi, tai pasakorta nuo nuėjimus. Kitų žmonių, na, nelegituoja. Sektos informacija, perduodė. Sektos informacija. Ok, ok. Jo, aš tai noriu pasakyti, kad mes yra taip, aš galiu pasakyti, kad kai kurie podcastai daro, arba kai kurios negi, muzikantai, kai kurie dainininkai, atlikėjai, jie atlieka tą savo dalyką ir jie turi fanus, kurių net nemėgsta. Jie būna, kad tu tai padarai ir tu nekenti savo fanų. Mums yra taip, kad mums žiauriai zaibys mūsų fanai ir absoliučiai, kad nainam į tas vietas, kur mes mėgstam ir tenais jūs esat. Man, čia tas yra pats... Mums leidžia kažnekėt, ką mes norim ir kad jiem irgi patinka. Ir kad jiem irgi patinka. Nes kartais, taip, sakau, aš kai matai eilisterius ir jie, taip, kaip bendrauja su savo tais fanbase'u, tai, nu, man tikrai nesinori, žinai, negi daugiau. Bet mes galim būti savim, ką norim šnekėti. Jo, jo, pistačio. Kad nereikia apsimesti, na, ten kažkiu, žinai, jo, kad nereikia apsimetinėti, galim savo dalykus. Tai kad gali būti nerelatable. Jo. Tai ačiū visiems, kas ir pas atėjo. Jo, ačiū visiems, ačiū, kad žiūrėt. Jūs esat patys geriausi fanai tikrai Lietuvoje, aš labai labai vertinu. Tikimės, kad jūs mus toliau žiūrėsit, mes kaip populiacinuojam, kaip keičiamės, kaip vis labiau užpratėjam, nachui. Jo. Ir skleidžiam sparnus, kylam aukštyn, nachui, dabar susipadangiai, Mars nėra. Daug planetų, Hebra, užkariauta tik Žemė, dar lyko dar daug planetų, užkariausim ir perimsim ir... Tu tai visą Žemę užkariavai, pisdėt. Blėti, tik pas manija kokia, pisdėt. Mums nebegalim šitas vietas daryti, mums nebegalim rifatų sudaryti. Tai buvo jaučiai pirmas vietas. Žinai, man bibis palaikėtas. Tos rimas... Aš tik vienas nužiuo, ne?